Топ-спорт. Казино «Лошима автоматы». Топ-спорт. Лази вас. Топ-спорт. Стало лошивой. Топ-спорт. Рулетки. Топ-спорт. Несейкингас лошимас гали сукельти приколсомибе. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartis, Servinas, Žydrūnas ir Tautvydas, kaip visada kartu su jumis. Pakalbėsime apie tai, kas vyksta šiuo metu futbole. Ir nemažai įdomybių vyksta tiek ir lygoje, tiek ir Lietuvos futbolo federacijos taurėje, kur žinom, kad turėsim naują šeimininką taurės, nes Vilniaus Žalgiris iškrito jau iš taurės, pakankamai anksti. Prie tų rungtynių dar prieisim, bet žvilgtirkime, kas vyksta šiek tiek lygoje, nes irgi labai įdomus buvo praėjęs turas. Čia prieš tai mes kalbėjom, kad jau atrodo tos priekinės trys komandos bėga į priekį, bet praėjusiame ture visos trys komandos prarado taškus. Aišku, dvi iš jų žaidė tarpusavyje, Šiauliai ir Panevėžys, nulinės lygiosios ten, bet turbūt na, didžiausias netikėtumas ir didžiausias staigmena tapo Vilniaus Žalgirio pralaimėjimas išvykoje, Sūduvai 1-2. Na, jeigu prieš porą, prieš trejetą metų tokie rezultatai visiškai mūsų nestebintų, tai dabartinėje stadijoje, kokioje yra Sūduva, kuri dar netaip seniai buvo na, pačiame lentelės gale, ar ne, dabar šiek tiek kilstelėjo save per porą pozicijų iki aštuntos vietos, bet bet kokiu atveju na, Vilniaus Žalgiris turbūt neturėtų barstyti taškus Marijampolėje dabartinėje sezono stadijoje. A, ką aš praėjusią savaitę sakiau, čia Sūduva atėmė taškus iš Panevėžio, dabar gali atimti ir iš kito lyderio, iš Vilniaus Žalgirio, sakėt, ne, čia ne tas atvejis. Na, tai va, ne tas atvejis. Čia taip ir būna, štai sportas ir yra žavus ir įdomus, kad tu negali jo nuspėti, kas įvyks ir tikrai Sūduva, nu, čia aišku, čia tikrai, na, aš tik Taip, užmečiau alia bajerį, kad čia Sūduva gali atimt taškus iš Žalgirio, bet pasirodo, kad gali ir tikrai, na, čia ne tai, kad na, steigmena ar netikėtumas čia sensacija ir ko gero viena didžiausių sensacijų šiame sezone, na, išskyrus ko gero Telšių Džiugo pergalę pirmam ture prieš tą patį Vilniaus Žalgirį sportimoj, bet Na, tada pirmas turas, čia visi ateina skirtingai pasiruošę ir taip toliau skirtingai komplektuotos komandos. Na, dabar tai čia tikrai buvo, na, tikrai niekas, man atrodo, nesitikėjo, net pati Sūduva, nors, aišku, ten tikrai treneris ar Sūduvos futbolininkai nesakys, kad nesitikėjom, visi eina į aikštę žengia laimėti, atimt taškus, ypač iš favoritų, už čempionų, visi kovos su dvigubą energiją, bet tikrai rungtynės susiklostė taip, kad, na, taip kažkaip Netgi skaičiau ramiai ir užtikrintai ta pergalė pasiekta, aišku, meistriškumu Žalgiris pranoko Sūduvą, bet žiūrint į tas progas, į jų išnaudojimą, tai ta pergalė tokia, na, negali sakyti, kad jau labai labai užtikrinta, bet tokia, na, netgi skaičiau pelnyta Sūduvos pergalė. Kalbant apie Žalgirį, tai turbūt, kad pastaruoju metu matome, kad stringa puolimas, vienas įvartis ir įmuštas į tos pačios Sūduvos vartus, 21 įvartis per 14 mačių, tai tikrai nėra tas rezultatas, kurio turbūt tikėtumėsi iš Vilniaus Žalgirio. Žiūrint į, tarkim, praėjusį sezoną per 36 turus buvo įmušti net 85 įvarčiai, tai buvo po beveik 2,4 įvarčio per rungtynes, tai matom, kad kol kas atakoje atrodo yra tokių problemų, bet ir tuo pačiu galima išskirti, kad prieš tai Žalgiris buvo iškovojęs 6 pergales iš eilės, buvo praleidę tik tai vieną įvartį, o dabar per paskutinius 2 mačius, jeigu kalbėsim Sūduvą ir paskui dar paimsim savaitės viduryje pralaimėjimą Kauno Žalgiriui praleisti net 5 įvarčiai, tai na, galim sakyti, kad ir ten problemų, ar ne, Žalgiryje kol kas visur yra. Na taip, kol kas gal ten sustygiuoti visko taip, kaip norėtų Vladimiras Šiburnas nepavyksta, bet negalim sakyti, kad to nėra ir tavo minėtos tos pergalės, jos buvo vis tik, na, kaip ir sunkokos, nebuvo lengva, gal ten nebuvo tokių triuškinimų, kad ten 4 ar 5 įvarčius muštų, tai yra, na, kažkur sužaisdavo solidžiai taip, kaip reikia, bet ne visada to pakanka tokios rungtynės, kaip pavyzdys su Sūduva. Ten vieną kažkur progą turi, įmušė viskas tvarkoja, bet anksčiau Žalgiris kurdavosi daugiau tų galimybių, daugiau šansų, daugiau pelnydavo įvarčių. A dabar vėlgi yra ta tokia paieška, prisiminkime, Vaivusi buvo traumuotas, priekėje ir jaunasis Jansonas žaidė. Žaisdavo ir kiti futbolininkai, na, po to jis grįžo, prie jo vėl reikia derinti tuos atakuojančius veiksmus ir, manau, vėlgi tas, aišku, laikas brangus, kaip matome, tokie pralaimėjimai, kaip, na, pirmajam turėjau Tautvydas minėjo Džiugui, dabar Sūduvai tom komandom, kurios yra turinės lentelės dugne, tai yra tokie 6 taškai, kurie tarsi buvo užprogramuoti jau, ne, tarsi, na, nepraradinėsi tokių taškų, bet matome, kad, kaip ir minėjote, ta lyga yra labai įdomi, tikrai įdomi, kur nėra taip visiems paprasta nuvažiuoti, pasimti savo 3 taškus ir
grįžti atgal. Ne, reiks įdėti prakaito, reiks įdėti kantrybės, reiks įdėti ir meistriškumo, reiks įdėti ir charakterį atitinkamai, nes galbūt viena iš tų tokių, gal, na, tokių minusių, kur buvo, kad Žalgiris galbūt jau žengdami į aikštę, vis tik pagal pozicijas, pagal meistriškumą individualų, ne, jau nekalbu apie komandinį, tikrai tu turi tą pranašumą, tik išeik ir įrodyk. Bet kaip matome, jeigu šiek tiek pažiūrėsi pro perštus ar kažkur kažkas nesiribdys taip, kaip įpratę, nu, matome ir pralaimėjimą neišvengim. Taip, ir jeigu taip žiūri į tą sudėtis, tai na, tikrai labai sunku žiūrint į sudėtį į tas pavardes jauni žaidėjai, tokie kaip Dubickas, Baltrūnas, Stankevičius, Stebrys, žaidžia Sūduvos gretose ir na, tikrai atrodo, sakyčiau, kad taip lyginant į poziciją prie pozicijos, tai tikrai Vilnių Žalgirio pranašumas, na, kardinalus ir labai didelis, bet kol kas labai sunkiai, sakau, sekasi rinkti taškus. Net pažiūrėjau, Vilnių Žalgiris pernai per visą sezoną rinkdavo dažniausiai per vienerias rungtynes 2,33 taško per rungtynes, šiemet kol kas 2,07, tai matom, čia kritimas yra, aišku, turbūt didžiausia problema Žalgiriui, jeigu taip galima pavadinti, yra tai, kad kitos komandos renka gerokai geriau, pavyzdžiui, pernai Panevėžys viso sezono, jeigu jie po 1,72 taško rinkdavo per rungtynes, kol kas šio sezono per tas pirmasis 14 mačių 2,43, tai matom, kad net viršyje net Žalgirio tą ritmą pagal praėjusį sezoną, aišku, Žalgiris pernai mes atsiminom visi, kad maždaug ten po tos ilgos tokios pauzės, kuri buvo birželio mėnesį rinktinių, ar ne, kai buvo ta stovykla Druskininkuose, ten apie 3 savaites iš viso buvo, man atrodo, nebuvo čempionato, nevyko, nes reikėjo prieš pasaulio čempionatą sužaisti ten tas visas tautų lygos dvikovas, tai ten labai Žalgiris gerai pasikrovė, nežinau, Žydrūnai, gal kažką teko girdėti ir šiemet kažkas panašaus bus, nes vis tiek rinktinių pertrauka bus, egzistuos kažkokia ja, dar viena stovyklėlė. Dar tikrai nežinau tų planų konkrečių, bet faktas tas, kad būtent tas laikas praeitais metais buvo labai gerai išnaudotas, manau, kad šiemet taip pat turėtų būti, juolab, kad matome ir tą turinę lentelį pareigoja komandą dar labiau galbūt kilsilti į na, tą bendrą paruošimą jau kartu ir Europoje ir kartu čempionato antrą darė, taip kad manau, ten tikrai tie planai yra ir jie bus įgyvendinti. O dar kalbant apie tuos rezultatus, na, ateina tos jau rungtynės, kurių turėsi savo tiesioginius oponentus įveikti. Yra, jeigu anksčiau ten galima buvo sužaisti ir lygiomis su Panevėžiu, nes turėjai ten kokių 6-8 taškų rezervą pats, dabar jau ne. Dabar jau po tokių pralaimėjimų kaip Sūduva ar Džiugui tiesiog na, privalėsi laimėti prieš tą patį Panevėžį iš Šiaulius, jeigu nori būti turnės lentelės viršuje. Bet vėlgi, tai yra įmanoma. Yra įmanomi dalykai, tai yra tas futbolas, kur Žalgiris, mano manimu, tikrai turi atrasti tų vidinių resursų, kad komanda žaistų tą futbolą bent jau panašų į tą, ką matėme pernai. Na, aš tai matau Žalgirio ir nemažai tokių psichologinių problemų. Žiūrėkit, kiekvienas klubas, kuris žaidžia Europos turnyruose, jisai po to, na, ten, po 2, po 4 rungtynių visą laiką turi tokių psichologinių problemų grįžti į Lietuvos čempionatą, kai ten, ypač kai susitinka kas nors ten su grandais ir pamatot didelius stadionus, dar jeigu būna atkaklikova dėl kelialapio į kitą etapą ir taip toliau, tai visą laiką patenka į duobę. Žalgiris pernai, na, užsitęsė Europos sezonas. Pirmą kartą toks istorinis buvo. Pagiros dabar, ne? Užsitęsė iki lapkričio ir man atrodo, dar vis Žalgiris neatsigauna, nes, na, buvo džiaugsmas, bet galbūt problema yra ir tame, kad išlaikė labai daug palyginus su ta kaita, kuri būdavo kiekvieną sezoną pas Žalgirį, tai šį kartą išlaikė labai daug komandos ir kai ateidavo daug naujų futbolininkų, jie ateina alkani ir jie, ką pirmiausia, tu nori pirmiausia įrodyti, kad tu gali žaisti startinėje sudėtyje, kad tu gali kovot, kad tu gali laimėti Lietuvos čempionų titulus, dabar daug kas liko ir matom, kad tas pats Ajusė, ne, koks buvo jisai praėjusį sezoną, aišku, šį sezoną trukdo ir traumos, bet na, jis jau netoks efektyvus, kaip buvo, nes ir varžovai jau žino, ko iš jo tikėtis ir galbūt pas jį yra toks, kad na, svarbiausia Europa. Dabar visi jau supranta, kad Žalgiris, na, tikrai galvas stipresnis už visus, aišku, tą reikia įrodyti aikštėje, bet vis dėlto, na, koncentracija pagrindinė vėl Europai, kad vėl pakartot praėjusio sezono pasiekimus. Ir kartais nori, tu nenori, bet galvoje tas atsiranda toks, kad, na, vis tiek čia Lietuvoje anksčiau ir vėliau ir laimėsim. Ką ir pasakė Vladimiras Šeburnas po vienų rungtynių, dar koks buvo, nežinau, 7., 8. Turas, kad, vat, pažiūrėsim vėliau, kai reiks pradėti rinkti taškus. Tai vat, tas ir buvo. Prisiminkim, Žalgirio sezono pradžia buvo labai prasta. Ir atsimint, kai kalbėjom, kad Rūbinėje ten buvo visko po vienų pralaimėtų rungtynių, kad tenais buvo, na, tikrai negalim kartot, kas įvyko Rūbinėje į eterį ir taip toliau, kad ten buvo Marijampolės rungtynių, svaidomas, ten tikrai buvo nevaikiškai, tai tas jau po to pažadino komandą ir buvo pergalių serija, tikrai gera pergalių serija, taip tos pergalės darbinės, iškovotos tikrai nelengvai, bet matom, kad tas matyt, tas
užvedimas, tas prabudinimas žaidėjų kažkiek gal ir baigėsi. Bent taip iš šono atrodo, susidaro toks įspūdis, kad dabar vėl tokia tikrai duobė Sūduva ir po to Taurės turnyre beviltiškas pralaimėjimas. Na. Na, taip, ir kalbant dar apie Žalgirį, tai taip žiūrint į visą komandą, man tai labai trūksta tos tokios lyderystės. Čia turbūt krepšinį dažnai ir Šarūnas Jasikevičius ieškodavo anksčiau kitam Žalgirį lyderystės. Tai dabar man irgi kažkokio tokio ryškaus lyderio nėra. Gorobcovas, kol kas tas sezonas toks... Tai jisai nežaidžia, tai jisai žaidžia, tai dabar po Sūduvos tų pralaimėjimo vėl neaišku, ar čia žais ar nežais, tada pralaimėjimas dar Taurėje, prie jo dar irgi prieisim, nu toks irgi labai nesmagus, ten ir tas Dukos trečias įvartis, iš vis kažkokia nesąmonė, net sunku, toks neatsakyčiau iliustracija kažkokia, tai turbūt paskutinės tos savaitės, tokios labai prastos, kitas dalykas tu žiūri, na, Orega pernai buvo Renanas Oliveira, tokie žaidėjai, kurie labai stipriai įsiskirdavo Žalgirio kontekste, kur tu matydavai, kad kartais rungtynės sunkios, bet tiesiog Orega kažkokiu tai savo vienu kitu epizodu perlaužė jas, ar ten Renanas kažkur kamuolį atkovojo savo ten kairę pykštelną ir įvartis įkrenta. O Javusi taip, aš gal ne visai sutikčiau, kad jisai kažkoks blankesnis, pernai jis, jeigu imtumėm sezono pradžią, turbūt dar blankesnis vis, buvo. Iš vis nebuvo, bespalvis buvo. Tai va, būtent ir atrodė, kad na, jis paskui tik tai įėjo tuose europinėse, vėlgi o Javusi toks žaidėjas, kuriam turbūt labiau reikia tų erdvių, nes kai visi susispaudžia prie Žalgirį, Europoje turbūt jam dar lengviau žaisti, toliau tas pats Oliveris Bufas nežaidė dar ne karto, po traumas dar vis atsigaudinėja šveicaras, jo vaidmuo pernai buvo tikrai svarbus, tu žiūri į kitus žaidėjus, Arne Vilhamsonas, vienas įvartis, vienas rezultatyvus perdimas per 722 minutės, nu mažokai Žalgiryje rungtyniaujant turbūt polėjo grandyje, Leonardo Vaka, 49 minutės, čia šnekėjom, kad atvažiavo žaidėjas, kuris atstovauja rinktiniai Pietų Amerikoje ir tai yra, na jau didelis ar ne rodiklis, bet tada tu žiūri 49 minutės ir tada aš dar nukeliauju į rungtynę Žalgiris B prieš Riteriai B. Čia sėdi šalia treneris, treneris gal negali viešai įvertinti, bet aš iš tribūnų žiūrėdamas, nu nematau, kad tas žaidėjas išsiskirtų net ir žaisdamas tarp labai jaunų futbolininkų, tai tada ir pradedi galvoti, ar aišku suprantu, atvažiavus pirmą kartą iš Pietų Amerikos, taip toliau, bet nu, jau saulė šviečia, jau oras neblogas, jau turėtų nu, kaip čia, ir patikt žaisti tą futbolą. Būna, iš Pietų Amerikos sunkiai adaptuojasi, tai vat neaišku, ar jisai, jo tokios galimybės yra, kokios yra, ar dar reikia laiko, nes kartais, vat, matom, kad tavo minėtas, o jūsi, na, sezono pradžioje praėjusiais metais tai buvo, na, nieks nesuprato, ką jis čia veikia, bet Europoje, kai na, Europos komandos atvažiavo, nežinojo jo, normaliai nenuskauti nebuvo. Taip. Tai davė vaizdų, ten gerų vaizdų, jūs sakant, ir daug prisidėjo prie to, kad patektų į grupės varžybas. Dabar, na, sakau, klaustukų daug ir vat, nežinai, kaip bus. Na, ar linktos Europos ir tada pasieks tą optimalią sportinę formą, ar tas ir bus toks, na, čiužinėjimas. Tai pergalių serija, tai pralaimėjimai Sūduvai, ar triuškinimas pralaimėjimas Kauno Žalgiriui. Daug klaustukų kol kas, tiek dėl atskirų žaidėjų, nes tas pats Gorobcovas, na, visiškas šešėlis į savo praėjusio sezono Gorobcovo irgi, na, vėlgi galvoja, ar čia psichologija, ar tas fizinės kondicijos, nes, na, pasižiūrėjęs iš paskutinių rungtynių, tai tik tai susūduvo pagrindė žaidė, prieš tai A lygos šešerios rungtynės, ne pagrindė buvo, na, tai tas, kuris komandos visiškas lyderis buvo praėjusio sezono, na, su keliais dar futbolininkais, bet kurio visas žaidimų konstravimas, atakų užsimėzgimas, viskas buvo ant jo, šį sezoną jisai, na, šešėlis visiškas ir matom, Kendišas, kuris tik papildė komandą, jisai dabar vieto jo kartai žaidžia, kartais kartu žaidžia, na, ieškoma dar irgi tas sudėtis, nors jau lygoje 14 rungtynių sužaista. Taip, kol kas tai to 11-ko aš tai tokio užtikrinto net ir nematau ir nelabai dar suvokiu, kaip tiksliai atrodo ta Žalgirio optimali sudėtis. Kalbant apie Sūduvą šiek tiek, ar ne, reikia irgi apdainuoti turbūt komandą, kuri 4 taškus iškovojo žaisdama prieš praėjusių metų čempioną ir šio sezono lyderį, tai yra tikrai labai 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 geras Sūduvos pasirodymas ir toks jausmas atrodo, kad Sūduvai geriau žaisti yra su tom komandom, kurios žaidžia ryškiai pirmų numerių, jie atsistoja ir žaidžia savo futbolą, ten dar kažkur standarčiukas, dar kažkas ir tie įvarčiai krenta, nes kai reikia jau su tais tom komandom žaisti panašaus pajėgumo, sunkiau ar ne, dėliojasi dalykai. Būtent tas ir yra, kad su pajėgesnėm komandom pasirinkti tokį atsargesnį variantą žaisti labiau nuo gynybos ir, na, vėlgi ta psichologinė našta. Na, žinai, kad Žalgirį ir Panevėžį galbūt nelabai įveiks. Yra žaidė taip, na, praleisi įvartį, praleisi, pralaimėsi į priekį lengviau, kai sakau, yra bėgti negu atgalą. Ne? O kada reikia kurti patiems,
Reikia žaisti, na, ar gyverti į futbolą, kaip pavyzdys, su banga, ar su džiugu, ar žaisti, stengti žaisti pirmojų numerių, štai tada jau atsiveria kitos problemos. Taip, kad čia ne tik A lygoje, čia daugumoje lygų turbūt tie principai galioja, kada potencialiai silpnesnės komandos geba atrasti savo momentų, ar kaip ir po standarto, kaip pavyzdys, ne, kas Sūduvoje anksčiau buvo būdinga prie Vladimiro Čeburno. Taip, kad tokias rungtynės laimė, bet tai vėlgi, kaip ir džiugas, galbūt laimėjo vieną kartą iš keturių tų rungtynių Sūduvoje. Dabar irgi pavyko įveikti Žalgirį, bet tai nereiškia, kad tai bus tendencija. Čia Būrinas išmokė visus Lietuvoje na, daug dėmesio atkreipti standartų, dabar pats kenčia nuo to su Telšiais, tada pirmam turė irgi prasileido nuo standartų, susudavo nuo standartų. Jeigu tie šeši taškai būtų krai tie, kur ir kalbėjot, kad na, jie buvo na, formaliai rašyti, turi imtus taškus prieš tokias komandas, tai dabar būtų šeši taškai būtų lyderis Žalgiris, o dabar tik trečia vieta. Tai matom, na, nėra to gero, kas neišeitų į blogą. Na taip, aišku, dabar tas savaitgalio rungtynės tokias tampa labai įdomus tarpusavio, tarp Žalgirio ir Panevėžio ir bus labai įdomu stebėti, na, tas, kaip ten viskas susiklostins, jeigu, tarkim, Panevėžio pergalės atveju jau aštuoni taškai ir jau tai jau tikrai nemažas toks balastas pebesintempintis Žalgirio iš paskos. Kauno Žalgirio, aišku, reikia paminėti irgi dvi svarbias pergalės, viena prieš Dainavą, kuri leido atitrūkti šiek tiek kauniečiams ketvirtoje vietoje ir tuo pačiu, aišku, ta pergalė, na, tokia labai saldinamose žaidžiant prieš Vilnių Žalgirį, net nebejoju, kad tikrai šį pergalę, na, taip pamalonino turbūt ir Marius Stankevičių ir pačius futbolininkus ir turbūt, na, klubą Kauno Žalgirį vis tiek žinome, kad tokia derbio atmosfera čia juntama tų Žalgirio. Taip, nes vieni sako, kad čia žaidžia Kauno Žalgiris su Vilniaus Žalgiriu, kiti sako, kad čia žaidžia Vilniaus Žalgiris su Spyriu. Tai čia niekada ir nesibaigs, kol dar ten liks gyvų toj tribūnoj, kur visą laiką ateina į Žalgirio rungtynes. Tai tikrai Kauno Žalgiriui labai reikėjo šių pergalių, nes na, trys pralaimėjimai iš eilės A lygoje, ar na, Stankevičiaus debiutas nebuvo tikrai sėkmingas, o na, komandai reikia to kažkokio postumio ir matom, kad kartais susiklosto taip, kad kai naujas treneris ateina, ta komanda žaidžia su dviguba energija ir nori kiekvienas įrodyti, kad vertas starto sudėtyje būti pastovi žais, nes na, žinau, kad treneris nekeičiamas, kai komanda laimi, tai dažnai būna, kad jeigu komanda laimi, tai lieka tas pats startinis vienuoliktukas ir lieka tas pats treneris, bet kai treneris pasikeičia, jis imasi kažkokių priemonių, kad tą vienuoliktuką keisti, ieškoti geresnių variantų, kad nutrauktų pralaimėjimų seriją. Tai matom, kad dabar na, tikrai tos pergalės reikalingos ir tikrai, tai, jeigu perinam prie Lietuvos futbolo federacijos turės turnyro, tai čia buvo na, tikrai vėlgi, na, Būtų laimėję 1-0, 2-1 ar 3-2, galim kalbėti kaip jie kitą, bet dabar namuose 3-0 sutriuškint Vilniaus Žalgirį, tai tikrai buvo, na, nemanau, kad kas nors tikėjosi tokio rezultato ir jau tu užsiminė ir vienai apie tai, kad na, paskutinis įvartis, ko gero, vainikavo tą Žalgirio, ne, tai mėgdavo Linas Kunigėlis sakyti, na, tai buvo paskutinis vinis į pralaimėjusios komandos karstą, tai čia buvo kažkas panašaus, tikrai, na, Kauno Žalgiris kontroliavo situaciją, kūrė pavojingesnes progas ir tikrai nusipilnė tos pergalės, o apie paskutinį įvartį, na, ką, ne, čia Būrinas pavadino, kad tai yra nelaimė, tai yra futbolas, bet na, duką matom. Kad čia reikia truputį ir smegenų įjungt kartais. Duką prisiminkius tais komandos pačiais. Komandos draugą vos į ligoninę nepasintė iš 3 metrų į galvą. 55 kartus jau minėjom Žalgirį. Pralaimėjimą prieš Telšių džiuką, o ką ten irgi prisidarė vartininkas, kokie atsivežė, tas pats Duka. Taip. Dabar Germonas susirgo, Duka grįžo į vartus ir nors kalbėjom, kad ir praėjusį sezoną ir prieš tai, kad na, ir vartininkų treneris sakė, kad toks Duka, na, jis atrodo, kai sutvertas antrų vartininkų būt, nes na, antrų vartininkų yra labai sunku būt, nes tu visą sėdi, gali visą sezoną prasidėti ant suolo ir tu nežinai, išeisi, neišeisi ten pūlime, tai tu žinai, kad gal gausi 10 minučių, 15, gal kitą kartą į startą išeisi, o vartininkas dažniausiai na, sėdi ant suolo ir laukia savo šanso. Tai išeit, kai tu gauni tą šansą. Labai sunku yra ir kai kurie vartininkai net yra na, pabaigę savo karjeras, kai jie gaudavo šansą stovėti pagrinde, nes tu nebemoki stovėti užtikrintai ir tau na, jaudulys ten yra beprotiškas. Tai Duka visą laiką tuo pasižymėdavo, kad galėdavo bet kada išeiti gerai, bet šį sezoną matom, kad jisai galbūt suprato, kad jau Gertmano nenukonkuruos, tai išeina ir išeina labai blogai, matom, kad laidojo komandos viltis iškovoti visus titulus ir jeigu Žalgiris kiekvieną sezoną na, deklaruoja, kad visi titulai yra pagrindinis tikslas Lietuvoje ir Europos grupių varžybos kažkurio iš turnyrų, tai matom, kad jau vienas nuplaukė gana greitai ir tikrai du. Ir antras įvartis man nepatiko, nu, tai žaidėjas bėga pro tris, kaip pro stovelius ten suguldo. Nu, nežinau, neatrodo labai jau čempioniškas žaidimas. Žukolovas krito, galbūt ir gerai krito. Nu, kas Žukolovas jau ten jau...
finale. Lietuvis jau smūgiuotų tokį, jau tikrai smūgiuotų. Na, o tas pasiėmė Osmendi po savim, kaip savo, kai trenčia, po savim, nuo savęs. Stiprų žemą virš galvų. ir yra, tai tikrai Žalgiris, net Kauno Žalgiris tikrai įdomiau atrodė ir pavojingiau atakavo ir tikrai pelnytą pergalį. Aišku, ir toliau Hegelmaną reikia paminėti, kad važinėjusi amerikietiškais kalneliais 5 lygoje sumušė bangai, tada 3 tauriai gavo nuo riterių, nors sudėtis tikrai buvo nebloga ten Hegelmano, nes net ir nemačiau tų rungtynių tiesą pasakius, bet iš karto kas pirma mintis, kas kilo, tai iš karto galvojau, nu gal čia sudėtis kažkia tai buvo pavarijuota, bet pasižiūrinu, normali sudėtis ir aišku visi vis tiek nori taurės tą turnyrą žengti jo lab, kai Hegelmanas dabar turi dabartinį situaciją, turbūt mato, kad na, negali pasakyti, kad ta ketvirta pozicija kažkur ten labai toli nubėgusi, bet kad mato, na, tu matai, kad tiesiog sunku bus dėl jos kovoti, 3 komandos tai jau taip gan smarkiai pabėgusius į priekį yra, tai ta taurė irgi tau tampa svarbių variklių bandymų, kad, na, galbūt kažkas ne taip žies dabar, ypač, tarkim, Vilniaus Žalgiris iškritęs, tai apskritai tu žiūri į tą taurės turnyrą, kad čia atviras ir dabar mes jau net, gal net nelabai galėsim kalbėti apie tai, kad trys į tas ketvirtuką žiūrėto jau kalbėsim, kad 3 komandos garantuotai turi Europą, o ketvirta gali paaiškėti ir per taurės turnyrą, kas jau seniai nebuvo. Aš galvoju, kad tikrai favoritai laimė taurę, tai yra na, viena pora. Viena, matau, pora, tai yra navigatoriai ir Vilniaus rajono Transinvest. Tikrai, iš šitų komandų kažkas laimės taurę. Transinvestas gerai juda pirmoj lygoj, ne. Tai apie ką ir kalbu, tai reikia žinai, analizuoti ir kitas lygas, ne tik A lygą. O jeigu rimtai, tai na, abudu finalininkai pralaimėjo iš šito gana anksti, Žalgiris įvykė šito barjero nu, pirmą kartą nuo 2010 metų. Tokio, ir man atrodo, Ingvaras būtų tas lygtai susiminė, kad sako, na, pirmą kartą nuo 10 metų, kad pralaimėjom ne pusfinalį ir ne nuo Sūduvos. Kažkas taip, tai ten, na, tikrai situacija tokia, kad na, ta taurė yra labai svarbu, ypač tom žemesniam komandom ir Hegelmanas, na, net Andrius Kerla, Hegelmano treneris, pasakė, aš nesuprantu ir nesuvokiu, kaip tai vyksta. Jie gauna nuo Telšių Džiugo, nuo outsiderio, kuris na, negali pridikti nei biudžetų, nei sudėtim, nes po to pralaimi Šiauliams. Na, tebūnie, Šiauliai dabar tikrai gerą sezoną turi. Tada 5 įmuša A lygoje ir vėl pralaimi beviltiškai. Beviltiškai, kur komanda irgi na, gale lygos. Tai Andrius Kerla tikrai sako, na, nesuvokiu, kaip taip gali ta pati komanda, tie patys žaidėjai taip sužais. Čia laimi 5-0, čia gauni 0-3. Ir na, komandos, su kuriuom tu žaidi panašaus pajėgumo, ir taip gali komanda skirtis, tai man tik tai kyla klausimas, na, ir Vladimiras Ševūrinas, aišku, geriausiu buvo Lietuvos trenerių išrinktas praėjusį sezoną, Andrius Kerla buvo tarp tų pretendentų, 3, man atrodo, likusių atrinktų, dabar tie treneriai, kurie daugiausia sulaukia tokios, na, ir kritikos, ir įsižiūri, ir, na, nežinau, kolegos, kaip jums atrodo, kiek dar ilgai išsilaikys savo postus. Aš tai manau, kad na, Vilniaus Žalgiris Šebūrinas su tuo nu, fantastiniu praėjusiu sezonu užsidėjo savo pliusų į priekį tikrai daug ir turi tą tokią na, pagalvę. Kitų sakant, pliusų dar turi, kitų pliusų. Tai tikrai man atrodo, kad na, jisai jo kėdė dar tikrai nedreba, bent man taip atrodo šono žiūrint. Tikrai specialiai nesiklausinėjau ten klube ir kas ten darosi, kas ten vyksta, bet na, man atrodo, kad jisai gali būti ramus dėl posto, bent kol kas, kol nepraloždinėja Sūduvai Telšiams. Čia visą laiką, žinai, yra dar tas maišto momentas, jeigu pradėsi, žinom, čia Būrino treniruotis nėra pačios smagiausios futbolininkams, kai rezultatai yra smagu, bet kai rezultatų nėra, visokių dalykų gali prasidėti komandoje, jeigu ateis tau 6-7 žaidėjai jau su vėliava ir kad už nugaros yra ir kiti 10 ar 12, tai klausimas tada visko čia, gali. Čia kaip Claudio Ranieri vieną sezoną laimi Premier lygą, išrinka geriausių pasaulio taip. Trenerių, kitą sezoną ateina tai su tom vėliavom maištininkai su Šmeicheliu prieš akį ir sako, treneri. Arba mes, arba jūs, nu, tai niekas neklausė, ar jūs ir geriausias kitą sezoną netinki darbo ir į darbo biržą. Tai čia iš tikrųjų nu, nieko nėra pastoviau už laikinumą trenerio darbe. Tai va, čia Būrinas galbūt o Skerla, aš nežinau, nu irgi iš tikrųjų toks situacija, kad... Ir ilgalaikis kontraktas pasirašytas. Ilgalaikis kontraktas ir tikrai atrodo viskas gerai, praėjusį sezoną tikrai visą laiką buvo prizininkų trejate, tik tai ten... Per paskutinį turą jie iškrito iš tų prizininkų, nukrito nuo prizininkų pakylos tik paskutiniam turė, o šį sezoną na, tikrai tas žaidimas ir kas atrodo, kad kai būtų Sūduva, ne, ten 6 pralaimėjimų šilės, kad pas Hegelmaną būtų, tai tada sakytum, kad jau tikrai nuskerlai, ten dreba viskas, ne, bet dabar būna, sakau, amerikietiška kalnelį pralaimi, bet po to laimi užtikrintai ir taip, na, irgi 29 įvarčius įmušė. Tai daugiausia taip, lygoje. Na, tai va, nes pas juos bet jie arba muša tik tai vienos rungtynėse, muša tada 2 beveik nemuša. Būna 5 įmuša arba nemuša. Tai va tokia situacija pas juos. Sakau, nežinau, jūsų nuomonė apie šiuos du trenerius, ką galvojat,
kiek ilgai sėdės. Sunku pasakyti, čia labai daug niuansų yra, aš tai nesu labai mėgėjęs, kai ten iš karto jau pradeda tų trenerius išvaistytis ir taip toliau, laiko dar yra, dar tikrai niekas neprarasta. Aišku, dabar aš sakau, pavyzdžiui, iš Hegelmano perspektyvų tas iškritimas iš taurės, man atrodo, labai labai skaudus, nes aš dabar tai matau iš viską, čia Riteriams, Bangai, tam pačiam Kauno Žalgiriui čia atsiveria, labai geras šansas, neturi jau Panevėžį, neturi jau Vilniaus Žalgirio, tai tau kaip ir kelias pakankamai atviras, tau čia kok, na, ar Riteriai negali vienos rungtynėse nugalėti, tarkim, Kauno Žalgirio, gali, ar negali nugalėti ant Šiaulių tų pačių, gali, tai man atrodo, kad čia dabar šiemet kapotynės dėl taurės ir kiekvienam klubui ta taurė, nu, ir garbė yra vienas dalykas su trofėjų ar neįdidi, kitas dalykas kelias, dabar, kai tu jau į Europą, gali Riteriai va gali pabaigti aštunti, ir gali žaisti Europoje kitą sezoną. Tai, nu, bet kodėl, to tik įdomu, suzuokite, tada liks trys vietos A lygoje tik tai, taip. Kurios kovos dėl kelialapių Europos turnyrus. Mano nuomonė, tos trys tai vietos jau dabar yra aiškios. Tai. Aš tai nematau, kad kažkas dar pavytų, nu gal Šiauliai kažkur nu, ten sustos, bet nu blema dabar. O Panevėžys tu taip užtikrintas, kad bus trejetukė? Nu Panevėžys dabar kiek turi? 13 taškų nuo Kauno Žalgirio? Blema, kiek daug? 13 labai daug. Daug, bet aš dar nespėjaučiau į vandenį. Nu, bet to taip Panevėžys korekcijas daro, išvadas daro po pernai čempionato, kai dar irgi po dviejų turų buvo lyderiai, bet ten nedarė jokių išvadų, o dabar, matai, poro žaidėjų jau atleista, atvažiuoja vienas kitas, na, po truputėlį stiprinasi tą, vadinkime, suolo gylį, ko reikia, ir manau, kad ten jau jie bandys kipti į šį sezoną. Na, čia geras sprendimas, nes iš tikrųjų tie du žaidėjai, kurie atleisina, jie ten... Visiškai grajus nedarė. Oi. Taip, o pinigus tai jiems reikia mokėti. Tai už tuos du žaidėjus, jau tu gal juos atleisdamas, nes jie visiškai nieko neduoda komandai, tu už tuos pinigus gali pasiimti bent vieną kažkokį, kuris jau na, bent jau tikiesi, kad jis gali būti na, perspektyvus. Tas na, bent ir rotacijai užnai tai rimtai, kur reikia. Iš Ganos 20 metais futbolininkas na, Latvijai, ten buvo laikomas Latvijos čempionate vienu perspektyviausiu. Na, matysim, jo, kalbėjau su Paulium Jekeliu, mūsų kaip ir toks delegatas. Atstovas Paulių Latvijoje. Atstovas Paulių Latvijoje, tai tikrai sakė, kad Baltijos šalių lygių neblogas, tikrai jaunas futbolininkas, sakė, greitas, turi neblogą driblingą, gerai išnaudoja tas laisvose erdvėse visur, vat, kontratakose jaučiasi tikrai gerai, tai sako, Europoje tikrai manau, kad jeigu ten pirmų numerių nežaisti, tai gali būti toks visai naudingas, tuo pačiu sakė, gal kad šiek tiek nu, progų pats nelabai gerai išnaudoja, bet tikrai... Kiek sakė, domėjosi ir kiti Latvijos stipresni klubai. Jo paslaugomis ten kažkokios buvo problemos su tuo pačiu Spartaku, ten kažkaip Jūrmalos klubas nelabai ten norėjo paleisti, bet kaip ir nenorėjo pratesti, žodžiu, kažkokie ten biurokratiniai dalykai buvo, kas kažkiek tai trukdė, bet iš principo tai žaidėjas tikrai sakė, tikrai neblogas, aišku, vienintelė problema yra tai, kad nežaidęs nuo praėjusio sezono pabaigos, tai klausimas, kada tu į formą eisi, bet jeigu tu čia perki daugiau į Europą žiūrėdamas, arba tiesiog į ateitį, kadangi 20 metų futbolininkui, tai čia problema nėra didžiulė, mėnesis du ir tu pastysi ten į ant kojų, čia gal ir nedidelė, kaip sakant, bėda. Top sport! Kazino lošimo automatai. Top sport! Lazyvas! Top sport! Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai, keliaujam į kitus lietuviškus reikalus. Norit labiau pradėti apie jaunimą ar apie stadioną, galvoju, kur čia... Kur sukam? Nes jeigu apie stadioną, tai jaunimui vietos neliks, jis tautinės kaip paimsta. Gal pradedam nuo jaunimo. Nuo Lietuvos futbolo federacijos regioninių talentų centrų, ar ne, kurie bus 8, 2 Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje, Telšiuose ir Marijampolėje. Tai, nežinau, čia turbūt šitoj sferoj geriausiai įsigilinęs tu žydrūnai, mes su tavo atvidu galėsim tik tai savo diletantišką nuomonę pareikšti. Aišku, čia labai plati būtų tema, bet pasistengsiu gal taip trumpai, aiškiau, kiek rimtas klausimų ar žiūrovai, jau labai, kad gal ne visi ten mūsų laidų sėkėjai taip ten domisi tų vaikų jaunių futbolų, ką mes ruošėm, nes visi prisimome, kaip ruošėm Ronaldo, bet kaip mėgsdavo pajuokauti, paruošėme Rolandus. Ir taip, Solomina? Baravyka, kuris tapo Rumunio. O, prašau, tai porą parašyti. Tie projektai, aišku, gerai, kaip pavyzdys šis projektas. Iš esmės, tikrai sveikinti. Tikrai geras dalykas, tik klausimas jau, kaip mes jį gyvendinsim. Nes idėjos kaip ir geros, ne? Pasimti Anderlechtą, turėti techniniai direktoriai, ten ta visa kontrolė, viskas tvarkoja, bet kažkur vėl palaipsniui atleidžiam vadeles nuo to kontroliavimo viso proceso. Dabar čia lygiai taip pat, viskas kaip ir tvarkoja, tik man iš karto kyla klausimai. 8 centrai, nuo Vilniuje 2. Kodėl
Tauragė, Alytus ir Utena liko už borto. Čia pagal vykdomojo komiteto apskričių dalyvavimą, nes jeigu gerai pamenu, Tauragės nėra ne, vykdomajam atstovo, Alytaus nėra ir nėra Utenos. Visi kiti yra. Tai dabar, jeigu per tą prizmę žiūrint, tai mano manimu, nežinau, ar čia... Tauragė netenka savo įtakos? Ne, tai dėl to, bet aš kalbu apie vaikus. Ne? Vaikus, jeigu centrai, Alytus neturi paruošimo vaikų ir jaunių, tai dabar jiem kur į Marijampolę važiuoti, ar į Kauną vaikus siūst. Tai čia va, tas pirmas niuansas. O man reikėtų... čia iš karto, man kažkaip Utenos ir Tauragės taip, na, praleidau vis dėlto, na, bet Alytus, kur... Bet Utena ta pati, tai ten... Uteno irgi daug vaikų, bet Alytus, kur nacionalinės rinktinės futbolininkų išugdės, na, ko gero mažiau tik tai už Vilnių, tikrai už Vilnių, o su Kaunu tai gal net ir lygiai galėtų būti arba panašiai. Kur nacionaliniai rinktiniai nu, sužaidė bent po keliasdešimt tų rinktynių. Tai pirmas klausimas, ar tai kodėl Lietuvių vat, nebuvo? Aš nesuvokiamas. Man vat, pirmiausia, ką aš pamačiau, tai man nesuvokiamas. Kodėl nėra Lietuvių tokio centro? Tai vat, įdomu, tai klausimas, ar jiems abiem ar ne pagal vykdomojo tų apskričių dalyvavimą, ne, buvo parinkti ir šitie centrai. Tai mano manimu, čia na, nežinau, ar logika yra. Kita vertus, dabar, kaip minėjau, ne tai, kad išmetimas, bet kontrolės nebuvimas dabar ties Alytaus, atkritimų Utenos, Tauragės, ten vaikų taip pačiai yra. Bet kur dar vienas niuansas, kad jeigu tie vaikai, vadinkime, perspektyvūs, talentingi, jie yra nuskautuojami, kaip jiem ir kur važiuoti ir kada. Dabar netgi Vilniuje, jeigu planuojamos treniruotės antrą valandą, kas yra numatyta, tai ir Vilniuje jau nebespėja tėvai šiaip atvežti, nes tada tėvai turi užsiimti tą visą. Ta prasme, ta logistika... Vienas iš tėvų turi mes darbą. Tai dabar, iš esmės taip, na ten, kiek girdėjau, yra variantų kompensuoti, atseit, kur ar laiką tėvams, kad vaikus vežiuoti, bet čia vėlgi man... O kas čekius rinks vaikai ir tėvai? čia, jei ten jau nelyskim, ką? Čekius ir be mūsų gal išnagrinės. kaip Utenos, pavyzdžiui, ne, perspektyvus vaikai turėtų važiuoti į Panevėžį. Ir ten yra tiesa, antrą, kad ir pusė keturių. Kaip tiem vaikam ten, kas kiršininkėjo vežiuos, užsiims tą logistiką du kartus per savaitę, na kažkaip nelabai, kitas niuansas. Ar tikrai visi tie talentai vardinami bus tame projekte. Nes jeigu ten bus labiau individualizuojamas darbas, kas irgi yra labai gerai, nes kaip pavyzdys Ozo projektas, dabartinis, kur yra Vilniuje, tikrai yra labai geras. Ta prasme, kad ten tikrai galima individualizuoti darbą, tik vėl klausimas, ar ten visi vaikai yra atrenkami pagal tą talento prizmę. Ne? Ar tik tai, na, kai kurios vietos gal yra užkamšomos tam, kad paprasčiausiai tas projektas būtų įgyvendintas. Tai čia lygiai tas pats. Pinigėliai ten skiriami, yra koordinatoriai, yra vietiniai treneriai, kurie prižiūrės tuos vaikus, na, treniruos papildomai. Tai dabar vėl, yra komandinės treniruotės, nes ten du kartus minimum turėtų būti treniruotis per savaitę. Jau tos individualios labiau dėl šitų talentų išgrįninimo. Tai jau atitinkamai minimum kokia viena treniruotė nebus su komanda. Gerai ir blogai. Kaip integruoti tą darbą individualų į komandinės visas, na, vadinkime, mikrociklus, į tas programas. Čia vėl labai daug darbų, kaip ir sakau, tas pirmas žingsnis žengtas, bet iš esmės pats susirinkimas, kai buvo surinkamos akademijos, buvo, vadinkim, po faktu. Tai yra, jau buvo priimtas sprendimas Gadarys federacija ir tik vėliau buvo informuotos akademijos. Atitinkamai Vilniaus didžiosios akademijos, Kauno, tai yra ten, kur tas procesas jinai per kitaip yra, nes keletas akademijų turi savo sportinės klases, tam tikras amžiaus grupės, ir jau turi tas rytinės, pavyzdžiui, tris treniruotės. Tai yra, tu turi septynis treniruotės jau dabar ir kaip ir tie vaikai, tie gabesni, geresni jau yra atsijojami per pirmąjį filtrą akademijose pačiuose. Ir dabar jį klubai, akademijos nėra suinteresuotos tų vaikų papildomai kažkur duoti. Tai gal tada išplėskim, susmulkinkim tą Lietuvą, ne tuos aštuonis vienetus, bet įmeskime ir į Alytų, įmeskime ir tuos Telšių, Tauragę, Uteną, bet tokį Vilnių Kauną truputėlį kitaip žiūrėkim. Nes teko pakalbėti dabar su Marium Babravičium, kaip Danijoje yra, ten aišku, jis galbūt tai visko labai labai detaliai nežino, nes na, nesidomi, bet kaip pavyzdys, ten yra, dabar kaip pavyzdys Žalgiris, ne, Žalgiriečio akademija, ir mes pasiimam savo satelitais, kaip pavyzdys, greikiškas kokias, ten nežinau, aplink. Mes siunčiam savo trenerius, mes investuojame į tai, bet tu per sertifikavimą, kaip ir gauni papildomų tų bonusų ir atitinkamai, vadinkime, gauni tą žvaigždutę didesnį ir gauni finansavimą. Tai va, Danijoje principas tas yra, kad klubai pradeda savo satelitukus prižiūrėti, siunčia savo trenerius su metodikom, su viskuo, juos ruošia ir, kas yra labai svarbu, jie iš savo centrų turi pirmenybę vaikui pasiūlyti ir tėvam ne tik kontraktą, bet sutartį atvykti čia. Tai yra tie didieji klubai, kaip Brøndby, koks Kopenhagenas, jie neturi teisės kišti nagų prie tų ten padinkim klubo mažesnio satelitų, nes ten yra, na, kaip ir griežtesnė tvarka dėl to, kad tu negali ateiti skautinti
kalbėti, nes paprasčiausiai jie su savo galimybės pasimtų visus tuos vaikus. Ne? Tai čia dabar pas mus gal tas ir sudėtingiau padaryti, federacija tuo užsiima, bet aš ką pagydaučiau, norėčiau kaip treneris, kad tikrai geriausi vaikai būtų tenai ir kad su jais dirbtų aukštos kvalifikacijos treneriai. Nes dabar dėl trenerių kompetencijos vėl kyla klausimų. Nes tos didžiosios akademijose klausimas, ar dirba prastesni vaikų treneriai, negu dirbs po federacijos vėliavą. Nes ten kviečiami taip pačiai iš tų pačių akademijų treneriai ir jie užsims su tais vaikais tą papildomą laiką. O kur saugiklis, kad tada tas treneris paskirtas centro treneriu nesusikvies savo daugiau vaikų negu kitų? Tai yra viena dabartinė akademija, kur nesiniai įsikūrusi vedė indolis treniruotės treneriai. Vedė indolis treniruotės, o po to hop, tie vaikai su tėveliais ir jau tam tikroje akademijoje. Ir dar išeina paskui ten iš vienos mokyklos, kaip pavyzdys, kokios 2-3 grupės ir susiformuoja nauja akademija. Tai čia, ką ir minėjai, tos grėsmės visada yra, jos bus ir klausimas vėl ta kontrolė. Kaip padaryti taip, kad paprasčiausiai tikrai tam vaikui būtų geriau ir kad jis grįžęs į savo akademiją būtų kaip, na, kaip pavyzdys kitiem. Bet kur mažesnės akademijos, dabar, pavyzdžiui, ir Vilniuje, jau su kelių akademijų vadovais teko kalbėtis, jie iš visų pasakė, mes nenorim duoti tų vaikų. Nes jeigu grupė yra ten, kaip pavyzdys, nu, 18 vaikų, kokį 5, vadinkime, išsiskiriantys, ir jie 3, pavyzdžiui, nueina į tą centrą, jų nėra treniruoti, jie nedalyvauja procese, pavyzdžiui, 2 kartus, ne, iš 4, tada tėvas, kuris veda tą 4-5 vaiką pagal pajėgumą, sakys, palaukit, tai dabar mes ateiname treniruotis, mokam pinigus, o čia nekonkurencinga aplinka. Na, tėvai, gal tada ir mano vaiką ten paimkite. Dar viena grėsmė, kad 4-5 tėvas pasakys, o 4-5 vaikas sakys, palaukit, tai manęs nepaėmė. Ai, tai spėlsiu. Taip, yra tų nesu, aišku, reikia pradėti nuo kažko, bet prieš pradedant, aš manau, reikia numatyti tuos būsimus ir galimus variantus, kas bus jeigu. Ir tada vis tiek turi pasiruošti tokiam dalykam. Šiaip sakau, idėja gera, sveikintina. Viskas tvarkoja, dėmesys vaikam, finansavimas, treneriai papildomai bus integruoti į tą visą procesą, kurį kuruos federacijos atsakingi žmonės. Viskas kaip ir gerai, bet vėl mes pamirštame, kas gali nutikti apačioje. Tam turime būti pasiruošę visi. Aš sutinku su tuo irgi, man du aspektai. Idėja tikrai sveikintina. Aš pats baigiau tą Lietuvos olimpinį sporto centrą, kur anksčiau vardinom paprastai sporto mokykla internatas. Na, tai tikrai tu pats pajauti, kai tu atvažiuoji 15 metų ir tu per pusmetį su vyresniais žaisdamas, pas geresnius trenerius, kvalifikuotus trenerius ir psichologiškai pasikausčiusius trenerius, tave irgi psichologiškai užkausto labai latožos treniruotės. Paruošė gyvenimui visam į priekį. Bet viskas labai gerai, ta sistema yra labai gera ir taip toliau. Bet čia keli niuansai. Matau, kad pirma, tai yra tas regionis, tikrai nemanau, kad Vilniui ir Kaunui, galbūt ir dėl Klaipėdos klausukas, ar jisai tinka, nebent Klaipėda nusiburs ten savo to regiono. Arba, pavyzdžiui, Šiauliai, ten nėra vidinių konkurentų, vadinkime taip, tai yra, Šiauliai turi viską. Taip, futbolo akademija. Ir ten. Čia labiau dėmesį iškoncentruočiau netgi daugiau būtent į mažesnius miestus ir rajonus. Tai būtent, aš net ir Vilniui vaikai, kalbėčiau, kad iš rajonų, bet, kad kažkur... Ten vaikai alkani yra. Ir pažiūrėkit, kas užaugdavo iš futbolininkų, tie patys Česnauskai, ne, iš kur jie, iš mažo miestelio. Ir taip toliau, jie alkani ateina. Čia Vilniuje jie viską turi, jiem viskas paduota ir taip toliau. O ten ir tų sąlygų ir treneriai prastesnė. Iš Trakų, iš Lentvario, ten irgi jau 14-15 metų vienas kitas žaidėjas, nes tu matydavai, kad ten žaidi su kokiais Trakais, nu ir ten yra pora žaidėjų, tikrai neblogų, bet jiems ir patiems ten nėra kur aukti, jie tada atvažiuodavo pas mus ten į Vilniaus, ten FM, ten tuo metu ta, nu ir tikrai ir jie įsipaišydavo kaip lygų su lygiais ir gerai, ir jiems gerai. Ir aišku, ten, sakau, tas mechanizmas kaip tam treneriui, paskui, nu, jisai vis tiek išugdė tuos žaidėjus, jisai netenka tas Trakų treneris tų poro žaidėjų, tai jam apskritai, aišku, tai dabar, mirtis ten, kaip tai dabar sakant, dar bet, pastebėjai, netenka tų vaikų ir dabar amžius. U10, U11, U12, U13 aspektas. Tai dabar taip, na... Jo, tu jų taip lengvai neištrauksi, jeigu kažkur... Ne, dabar, tai... nu, matai, vis tiek, kas akademijoje vaikai, kokie yra to amžiaus, ne? Investuoti į vaiką 10-11 metų, kuriam futbolas, nu, šiandien yra, rytoj nėra. Jam dar yra žaidimas. Investuot gal ir nėra blogai. Ne, tai jeigu gali, viskas tvarkoje. Bet gal tada investuot nuo ten ir iki pat galo tada investuot. Tai kodėl ne jau 14, 15, 16? Nes tam amžiai vaikai jau žino, ko jie nori. Jau tikrai didesnė dauguma siekia kabinasi už to futbolo. Ir jeigu mes padarom jiems geresnės sąlygas, jie natūraliai tikrai procentaliai liks daugiau futbolė negu 10 ar 11 metų vaikai. Na, vis tiek tai kaip bebūtų, ne? Tai normalu, dar normalu. Tas mąstymas nėra toks, kad aš jau ten... Kiek tenka kalbėti su vaikų treneriais, didžiausias toks nubirėjimas kiekybiškai, tai
15-16 metų. Tai va, tas vaikas jau ateina. Taip, taip, taip jau jam jau norisi pabandyti kažką rūkstančio, dar kažko ir taip toliau. Ir na, ten jį reikia sudominti, reikia pritraukti, reikia skirti jam dėmesio ir lėšų suprantama. Ir kai to nėra, tas vaikas atsiduria toj kryžkelėje gyvenimo. Ar kai sakai... Čia va šitas projektas, jisai tikrai sveikintinas, bet aš tai net pradėčiau nuo būtent, va, na, gal nuo 15-16 metų tas, kad juos patraukti. Bet tai nebent šitas projektas išauks ir į testinį, kad būtų ir testinis. Nes šitas, na, tikrai 10 metų vaikas, tai na, bent kiek man yra tekę sportuoti, kiek matęs na, kitų komandų aplinkui, kur buvo, na, jeigu tas vaikas 10 metų iššoka, na, labai, labai jų nedaug, kurie pasiekė tikrai aukštesnį lygį. Ne, nes tie, kurie dažniausiai iššoka, geresni pasidaro, ne, tai būna dvi priežastys, matau. Arba fizinės kondicijos geresnės, išauga aukščiau, ten greitesnis būna ir dar kažką, arba, na, talentas yra. Bet talentai ką dažniausiai padaro? Žydrūnas Buzas, ne, aš na, tokio amžiaus, tokio talento Lietuvoje nežinau, na, reto talento buvo, na, kuris jis žaidė. Vykdomajam komitete tik tai žaidė. Ten sėkmingai. ir tokių gali vardinti, ne, tos pačios kartos ten buvo, o kuri vėliau iškilo. Ir tikrai pasiekėte po to, kad ten vieni 17 pradė, kita 18, kita 20 metų. Tai va tas 10 metų, čia pirmiau reiktų gal investuoti šiek tiek vyresnius. Čia mano asmeninė nuomonė. Gerai, kad pradedamas toks, bet... Pradžiai gal gerai, kai tu kokiu ten 12 metų tu pastebi ten tuos, kaip sakau, kad talentus kažkur tai mažuose miesteliuose, gal jiems ir yra tas pliusas, ar ne, kad tu pamatysi jį, nes gal, žinai, gal jis 12, jeigu jisai to 12 iki 14 kažkur jau treniruosi su geresnės, tiesiog sąlygas turės ir su geresniais savo komandos draugais, tai jisai auks, o ten 12, gal tu, jeigu jau jį praleisi 14, pamatysi, gal kartais jau ir bus vėlu, ar ne, tai investuoti yra gerai, bet klausimas, vat, kaip ir šnekam, kad ar tik tai paimti tokį siaurą ratą, ar tuomet turi būti, kad nu, per visas tas amžiaus grupės tada ir privalo būti tie centrai, na čia man toks panašus modelis buvo, kai Vokietijos rinktinė kažkada, jau nežinau, dabar bijau suklysti, 16-18 metų, kai na, buvo prasti rezultatai ir sakė, na ką darom, bet ten aišku investicijos buvo milijardais ir kūrė tuos tokius vat, regioninius centrus ir ten būtent na, nemažai tokių žvaigždžių išaugusių, kur važiuodavo 30-40 km iš savo miesto miestelio į didesnius centrus ir ten treniruosiu, bet ten darė, kad jau tu pastovi perinį ir pastovi treniruosi su viena komanda. Čia dabar to nebus. Ir mokykla gal... sutvarkyta, ar mytyba, tai yra... Taip, viskas, jau ten ir psichologai, ir dietologai, ir taip toliau, ten viskas tuose centruose būdavo. Na, duok dieve, galbūt pas mus ir suvoks, kad va, pradedam nuo tų mažiukų, kur mažiau investicijų, ne, kur ten čekučius už kurą surinksi iš tėvų, ir taip toliau. Bet ir kitas aspektas man labai, labai, labai svarbus yra, na, prisiminkim Nacionalinę futbolo akademiją vadovavimą Staso Stankaus, ne, kiek buvo kalbų, kiek apie tai kalbėta, kai buvo renkami futbolininkai jauni į tą akademiją. Tai visais laikais tai kalbos kaip ir rinktinės, kaip patekdavo tai, kaip tai, į akademiją. Kiek būdavo, jau kai kurie treneriai, tėvai tiesiai iš viesiai netaidavo į žiniasdą ir sakydavo, kad na, tenais na, vos nepaprašė nebūt su dar kažko ir taip toliau ir panašiai ten tos kalbos, aišku, tik likdavo kalbom niekas iki galo ir nedavėdėjai, kad pasakytų, vat, ten yra korupcinė sistema ir tai patenkama. Ten buvo tikrai talentų surastų, ne, kur bent Lietuvos mastu jie talentai, bet kiek tokių talentų nebuvo paimta. Tai lygiai tą patį dabar matau, nes čia dar yra toks baisesnis dalykas ir toks na, labai ribinis dalykas, nes ten jau kviesdavo Nacionalinę futbolo akademiją, jau jiem būdavo 15-16 metų, ne, tada ypač suaktyvėjo, kai paskelbė, kad Lietuvoje 2013 metų 19 Europos čempionato finalinis etapas vyksta, tas kvietimas ir kad suburt visus į vieną vietą, tai va, o čia 10 metų, ne, kaip tu atsirinksi tau, na, vaikui tam širdelės skaudės, kuris dalyvaus peržą ir jeigu jis pamatys, kad jis nes geriau atrodė, o visiems mums atrodo, kad mes geriau atrodom už savo konkurentą, ir jis sakys geriau, ir ten tėvai, ar ten vietinis treneris pasakys, tu geriau atrodė už tą ir tą, o jį paims, jo nepaims, vaiką nužudysi, ne, po to, kaip toliau vyks, dabar po 12 vaikų atsirenka į kiekvieną tą centrą, tas 12 ir gerai, ten, pavyzdžiui, vienas matai, kad tu netobulės, nenori sportuoti, jis tik važinėja tam, kad atvažiuoti ten iš taško A į taško B ir po to nuvažiuoti į Akropolį galbūt. Tai čia jau tokias va, detalės, kaip tu rinksi ten. Ne, tai aš ir sakau, va čia turi būti saugikliai sudėti, nes na, galim dar tų vaikų norą sportuoti ir žaisti futbolą sumažinti. Va čia reikia labai, labai, kad būtų na, sąžininga ta konkurencija užtikrinta, nes na, tai yra labai toks jautrus dalykas, tai yra vaikai, vaikų psichologija dar nesusiformavo. Taip, kai suaugę ten na, nepakvietė į rinktinę, trenerį išdėjo iš šuns dienas ir laukia, kol treneris pasikeis, čia to nepadarys. Jo, čia svarbus aspektai, bet, na, kaip sakant,
Pats projektas yra, kaip ir šnekėjom, sveikintinas, bet tik tai reikia visas tas detalės išnagrinėti ir, ir neperskubėti. Ar ne, na, arba, arba bent jau tuomet eigoje keisti, na, kažkaip tai būti lankstiems ir neprisirišti prie kažko, kad va dabar turim tokį ir čia tik tai 10 metų nieko nekeisim, nesakau, kad kardinaliai, bet turbūt ir kaip sakėm, turbūt išplėsti ir, ir, ir vyresnius amžiaus grupės, Vilnius, Kaunas, irgi daug klausimų, ar, ar, ar čia... didžiausios problemos yra tuose miestuose, čia turbūt daugiausiai vis tiek yra pastebėti talentus kitur, kur jie neturi tų sąlygų, kur gal ir kai kada ten treniruojasi mažesniuose miesteliuose, iš vis ten 7 ar 8 susirenka ir, ir net ne tai, kad nekalbu apie konkurenciją, bet tiesiog net neturi normalių sąlygų, ten 3-3 gal žaidžia treniruoti ir viskas, ten kažkokiam tai, na, mažam miestelį, tai pavadinkim, ar kaimukį. Na, kaip Gineitis užaugo, Gardelį, kaip taip. Jisai sako, na, aišku, buvo normalus. Nu, tai, bet dar mažiai nepavadinsi čia kaimukų, normalus miestas, o, o yra, manau, kad ir dar... gerokai mažesnių miestelių, pats atsimenu augo Varėnui, tai irgi iki 10 net apskritai būrelio neturėjom rankinį, lankiau tik dėl to, kad na, sportuot kažkur tai, nes nebuvo futbolo būrelio, tiesiog elementariai. Dabar, dabar jau yra kažkas tai ten, bet, bet irgi kiek ten tų vaikų surenka, tai didžiulis klaustukas, visgi žinom, kad vis, visi trauka yra į didžiuosius miestus. Top sport! Kazinų lošimo automatai. Top sport! Lazybas! Top sport! Stavo lošimai! Top sport! Ruleki! Sport. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai, pereikim prie stadionų dar reikalų. Nežinau, aišku, glemba. Kaip sunku apie tą stadioną kalbėti. Tautinas sugėrė dabar vandenuko. Pradedi ir... kalbėti ir čia kaip ir Tautinas sakė prieš... kaip apie kokį vieną ragį, čia kalbėsim tik ne apie tą verslo vieną ragį, kur visgi įsikūrė dar Lietuvoje, vienas kitas atsiranda pastaruoju metu ir labai smagu dėl to, bet kalbėsim apie vieną ragį, kurį, apie kurį visi kalba, bet matė, bet tik, tai, bet matė tik vaikai sapnuose, kaip tas dantukų fėjas, žinai. Nu, ne, nu, nes, kosmosas dabar, yra, žodžiu, bet tema, pristatysiu tik tai problemą, kad... Tema dėl... kalbėsim apie tai, ko nėra. Jo, tai žodžiu, stadiono kaina išaugo apie 30% skaičiuojamas tas prieaugis dėl infliacijos, dėl karo, dėl pabrangusių įvairių medžiagų ir dabar jau kaštai siekia apie 120 milijonų eurų, bent jau taip teigia Baltkepo įmonės vadovas Šarūnas Stepukonis. Na ir pagal pernai pasirašytą sutartį futbolo kompleksas buvo įsipareigotas įrengti už 90 milijonų eurų. Tai dabar greičiausiai, kad kadangi šitas rangovas jau nebesutiks, tai reikės keisti kitą rangovą ir čia vėl prasideda pokyčiai po pokyčių. Pokyčiai po pokyčių, pokyčiai po pokyčių, o iš tų pokyčių lieka tik tai čekučiai už kurą. Parašyti birželio 43 dienos data. Tai va taip ir gyvenam. Matai, jau, nu, ir juokas pro ašras ir graudu ima, prisiminkim, 2009 metai, aš jau nekalbu apie sovietmetį, sovietmečio pradėjo statyti tą stadioną, ne, ir kad čia jau čia Vilniaus Žalgiris iškovos SSR bronzą, jau čia dabar žais, kaip čia mušu, tai atsimenu, 2002 metai dar atvažiuoja, buvo tada pasaulio čempionatas, transliavom per Baltijos televiziją ir būdavo laidos ir kažkaip na, buvo toks na, labai noras didis surinkti kuo daugiau tų legendinio Žalgirio futbolininkų, kad jie atvyktų į, į studiją, dalyvautų laidose ir kad na, jaunimas prisimintų, kad turėjom tokius futbolininkus, kurie laimėjo na, vieno stipriausių Europos čempionatų bronzą, laimėjo universijadą, vienos Austrijos vos neišmetė ir po to Göteborgą išmetė iš Europos turnyrų. Tai tikrai buvo puikus rezultatai. Na ir niekad nepamirščiu Roberto Friedricho vizito studijoje ir jisai atvažiavo su legendinė rankininkė 6 kartus čempionių lygą laimėjose žmona Aušra Friedrichas ir buvo toks mažas vaikutis, kur to po stalu tilpo ir dar studijoje taip lindo iš po stalo ir susitrinkė galvą ir, ir, ir visi pergyvėjom, kad nieko nebūtų. Ir tada Friedrichas sako, sako, pasitoks dar fokiškas akcentas ir sako, žinai, sako, važiuoju pro Šeškinę ir sunus klausia, tėti, kas čia per griuvėsiai? Sako, žinai, tavo tėtis turėjo čia mušti įvarčius. Ir tu po to kalbi, ir nu, žmonėm nebuvo nesuvokiama, kaip per tiek metų, čia 2002 metų, kaip nesuvokiama jiem, kaip nepastatė Lietuva stadiono per tiek metų.
Tada 2009 metai Lietuva švenčia tūkstantmetį, ne? Viskas turim susmėti tūkstantmečiui pasistatyti ir taip toliau, ir panašiai viskas turi stadioną stovėti ir jau atrodo, kad spėsim. Buvo kiek skirtas valdybės dar prie Imbraso? 104 milijonai litų, ne? Jau čia viskas, jau čia vėl privažiavo traktorių, ekskavatorių, jau čia kai duosim, tai duosim, spėsim. 2009 jau žadėjom spėt. Ir taip metai iš metų, ką mes spėjom, Fedoras Širnykas sako, tai mes, sako, įkasėm kapsulę į tą stadioną, sako, Fedė, kaip į ką tu kalbis, sako, tą stadioną pradėjo 87-ais. Sakau, davės planuose dar nebuvo. Ne, ne, tai mes, sako, va, su treneriu važiavom, kiek tam mums buvo, sako, po 10 metų ir pakšį. Ai, tai sakau, čia gal trečią kartą. Jau, jau, ketvirtą kasetį jau ten. Prie zvoko čia jau kapsulė, ten prikasta, kiek tu nori daugiau negu tribūnų. Ir taip kiekvieną kartą kažko tikėjasi, kažką, nu, vėl, atsimenat studijoje, dar Poderskas, Paulas Poderskas, Vilniaus miesto administracijos direktorius. 2018 metais atsinešė planus didesnius su šitą stalą. Čia viskas, čia stovės, jo, čia stadionas, čia aikščių, čia muziejų ir taip toliau ir panašiai. Susilažinom, kad 22 metais tikrai bus tas stadionas. Jūs sakė tikrai 100%. Nu, kur tas stadionas? Nėra to stadiono. Tai aš sakau, nu, tai paimti juos visus, na, net nešaudyti, ant šakos sukabinti, ūkininkas koks tikrai gerą virvę duotų, tai ten, bet, kur liko tos tribūnos, dar tai, nu, košmaras, nu, kur mes, ką mes einam, ką mes darom ir taip toliau. Ir pranešiai, dabar vėl, Benkunskas paskelbė, pasakysiu tiksliai, vat Vilniaus miesto meras, naujasis meras, paskelbė pas save, Facebook'e, gegužės 23, antradienį, 14.19, paskelbė, pacituosiu, turim, dar toks bicepsas, gerai, dar net bicepsas ištamtas, Vilniaus daugio funkcinio komplekso šeškinėje projektas keliasi į naują etapą, šiandien išduotas statybų leidimas nacionaliniam stadionui ir jame įsikursinčiam sporto muziejui. Stadionos statybos darbai kartu su visu daugio funkcinio kompleksu turėtų būti baigti 25 metais. Na, tai Poderskis jau lažybas pralaimėjo, ar jis padavinė kamulius. Tai dabar reikia su valdu susitikti, pasikalbėti ir taip toliau. Tai žiūrėk, paskelbė antranį, trečianį, kas paaiškėjo. Nepyk. Bet viskas, tau ranga, pabrango viskas, tai tikriausiai nieks nesitikėjo, kad viskas tai brangsta ir pabrangsta, ne? Tai aš nežinau, sakau, kur mes gyvenam su tuo sportu. Na, Šlaičių vietoj man teko lankytis trečianį Lietuvos rankinio lygos finale. Vilniaus šviesa laimi trečią kartą Lietuvos čempionus. Žinot, kur žaidžia? Sporto mokyklos salė. Taip. Žiūrovų, nėra kur atsisėst, atsistoti irgi, kur nėra kur. Tai gerai vienas vienas pasakė, sako, na, duokit mums normalią areną, mes, sako, pritrauktumėm čia tūkstantį žiūrovų, gal net daugiau, ir taip toliau populiarėtų vaikai tų tą rankinį ir kitus sportus. Nieko mes neturim, tai, nesakau, čia kažkoks košmaras, mes kalbam apie stadioną, aš kiekvieną rytą važiuoju pro sporto rūmus. Kur rinkdavo pilną salę, Vilniaus statybą rinko pilną salę, po to 93 metais Europos rankinio moterų buvo čempionato, pilnos salės būdavo. O kur dabar? Pažiūrėkit, kaip tie sporto rūmai atrodo. Tai apie ką mes kalbam? Mes statom namus, kertam medžius, visur vietoj su Žalgirio stadionomis prašykom pavogėt, ledės pavogėt stadioną. A ne, prokuratūra buvo viešą interesą ginti pradėjus. Kas įsitiko? Milijoną rangovai sumokėjo. Milijon. Kas yra milijonas už tokią, ai, už tokią vietą, už tokį plotą? Milijonas sumokėjo, susitaikė, viskas gerai. Vieną stadioną palaidom, dabar kito niekaip negalim pastatyti. Apie ką mes kalbam? Nu, čia, aš nežinau, čia... Alytus stadionas, ne? Buvęs meras, statybų organizacijos vadovas, Česlovas Daugėla. Kiek tampė po teismus? Gal 7 metus už to stadiono rekonstrukciją. Bet jisai neveltų ir kartuos, bet Alytui tai stadionas yra, o jūs, sako, Vilniui 100 milijonų įmetėt, vėl po to kiek įmetėt ir sako, kur ten stadionas yra. Tai galų galiai, kokia buvo tam parodomoji akcija, su antrankiais vedžiojo, galutinė bausmė, aš nežinau, gal ten 1000 eurų už buhalterinę apskaitą, neteisingai ar dar kažką. Na, čia pas mus kiek milijonų išvaistyta, na, tas Šimašius, na tai nežinau, čia Gilmai Teodorui reiktų gal atiduotą projektą, padarytų projektą, tai tada gal surastų pinigų, nes mes čia kalbam pastovina visi. Politikai kaltina vieni kitus, mes kaltinam vieni kitus. Šimašius nieko nepadarė, kad tada būtų tas stadionas pastatytas. Ne? Kaltino prie vyriausybės padarė spaudos konferenciją, pasakė, kad Skvernelis kaltas. Tas Skvernelis ten irgi aiškus tipas, bet ten aš tikrai žinau iš užkulius, iš vidaus ir visi... Savivaldybė nepadarė nieko, kad tada iš Europos Sąjungos gaut normalį lėšas, padrašyti gerą projektą, padaryti viską sutvarkyti. Nes Šimašius nenorėjo, kad Skvernelis prisimtų nuopilnų, Skvernelis nenorėjo, kad Šimašius prisimtų nuopilnų. Tai čia amžina istorija ta pati. Ir va čia tęsiasi ir tęsiasi. Dabar metų nieks nenori, kad nuopilnų prisimtų. Už sportą buvo atsakingas žmogus, ateina viską čia, na, bet... Ir paskelbė, kad viskas jau čia duotas leidimas ir kas iš to, tai dabar kiek iš brangos, įsivaizduokit, ką aš sakiau, aš visą laiką sakydavau, čia yra šitas projektas, koks jis dabar yra, jisai
akmuo po kaklu kiekvienam merui, bet kuriam, kas ateitų. Taip, tenais tie, balt, kaip ten jie vadinasi, baltkepai ir taip toliau, ten turi visokių, ten žinom, ir Landsbergienės mokykla buvo, ten sklypai už vieną eurą susukti milijoninį ir taip toliau. Jau atrodė, kad čia galbūt, na, susitars berniukai tarpus ir taip toliau, bet na, matom, kad viskas brangsta. Jau praeito kadencijos savivaldybė, jau pradėjo kai kurie tarybos nariai kalbėti, kad jau slepiama, jau objektų skaičius mažinamas, taip, bet kaina paliekama ta pati. Jau tų objektų per, jau daug mažiau, ne? Jau mažiau, mažiau. Dabar vėl ne. Pradžiai buvo apie ten 160 milijonų, iš vis ten bendra suma buvo, paskui jie mažino, nes jo nukirtinėjo objektus. Tai paimkit ne, vieną kartą, paimkit ir pastatykit tik stadioną. Nu, ką tam sporto muziejui? Sporto muziejui nebent žinai, ką galima surinkti eksponatų. Kai buvo statomas nacionalinis stadionas. Dešimtmečiais. Filmą galima pastatyti. Ateini į vieną kartą. Vienas dešimtmetis po to, kitam kitas. Tai visas sporto muziejų užpildytum kaip statė. Komedija, žinai, kaip parodijų. Tam. Jo, ir dar čiučelas visų sustatytų, kurie buvo atsakingi už tas statybas ir kiek pinigų dar išvaistytas. Tai va, tai paimkit, pastatykit tą stadioną. Lenkijoje, dabar nesu, kuriam tam mieste, va, naujausias pastatytas stadionas. Kiek ten? 30 tūkstančių. Tai skaičiais, man čia kaip pradedu apie tą nacionalinį galvoti, man skaičiais, ką galvoju, nes nu, nenormalau. Poderskis sakė, kad buvo išleista apie 200 milijonų eurų, jeigu sudėjus viską, kiek iš visos dar sovietų laikais rubliais kiek įdėta. Tai jis įsivaizduokit, kur tokie pinigai dingsta ir niekas jų nemato. Dabar vėlgi mes ką matom, na dabar jau pagaliau nugriovė tuos visus griaučius, kad jų negazdintų žmonių ir kad po 200 metų atkasė nesakytų, kad koliziejus išrado Lietuviai, o ne romėnai. Tai jau kažkas ten sutvarkyta. Dabar vėlgi situacija, ne, mano žiniomis, kiek studijau, už tą nugriovimą yra numatyta apie 3-3,5 milijono eurų, už tai, kad jai nugriaus, bet projektas neįvykdomas. Tai nieks ten neskuba griauti, nežino, kad tas projektas va, matom, kad viskas brangsta. Taip, nežino, tai ten griauna, pasims tuos 3,5 milijono, jeigu neįvyks. Kas galėtų paneigti, kad viena įmonė oficialiai ir žiniasklaidos buvo siūlėsi Vilniaus miesto savivaldybė dar prieš Šimašiaus vadovavimo nugriauti visą tai už ten ar už centą ar už eurą, kad galėtų pasimti visas tas medžiagas, tai yra betonas, armatūra ir taip toliau, kurie šiais laikais kiek kainuoja. Ką savivaldybė pasakė? Necituosiu. Tai nereikia, kad tau nugriautų už centą ar už eurą. Tau reikia įsipareigoti už 3 ar 3,5 milijonus. Tai jau matome tokias, ir nuo ko, kas nuo to kenčia? Visa Lietuva, visa sporto bendruomenė, visi nu, gėda, gėdų gėdamis 30 metų niekaip nepasistatom stadioną. Gerai, kiti sakys, Dariaus ir Girėno pasistatėm, ten rekonstravo. Ir tai šiaip netai. Ačiū Dievui, kad atsisėdė yra, tai va, birželį, nors jau vyl... galėsim bulgarus atsivežti, jau parodyti, kad... Pagaliau, nes čia nu, dabar patys kažkas... žaidžiam tam LFF stadione, va, žaidėm su sporto žurnalistais, su futbolo federacija. Na, Dieve, ten ne stadionas, ten aikštė su pagalbinėm patalpom, nu, tenka pripažinti vieną kartą. Ir tu kažkaip užsimiršti čia gyveni, atrodo viskas normalu ir taip toliau ir panašiai. Dabar einam su šeima į Ramštain koncertą, ne, ir ten susirinko 30-40 tūkstančių maždaug. Ir taip šeima, wow, nu šventė, 4-5 valandos. Prieš visi renkas, visi su na, atributika, kažką ten ruošiasi, alaus išgeria, prisėda ir taip toliau. Aš įminęs skauk. Čia yra eilinės Bundeslygos, Premier lygos, netgi čempionšipo rungtynės, eilinės. Ką žmonės turi, kas antrą savaitgalį, kai tavo komanda žaidžia taip, namuose. Taip ir dar kartais, jeigu taurėse ar Europos žaidė, tai dažniau nei kas antrą. Dar ir du kart per savaitę gali turėti. Tai va, tai yra normalu. Bet pas mus balvonam, nu nedaina jau liaudiškai tą nedaina, kad per tą sportą tu ir pritrauksi tuos žmonės, bus vieningi ir, žiūrėjai, tuose Ramštainuose prieš 20 metų metalo koncertuose muždavosi. Dabar visi geranoriški, visi viskas puiku, tai tas pas ir tą futbolo stadioną ateitų, pasižiūrėtų, tas vaikas norėtų tapti futbolininku. Jis neitų ten tų rūky, ten tų cigarečių, bambalių neitų ieškoti ir taip toliau, jis eitų treniruotis. Kai treniruotis, labai ten rūpėjo savaitgalį užgertų, neturi kada. Tai ne treniruotis ir rungtynės. O tavo hebra nuėjo šuns keliais. Tai dabar mes norim, kad visi nueitų šuns keliais, nes nu, niekaip nesusitvarkom, o tam vaikui ko reikia. Užauginkime Ronaldo, bet pirmiausia, pasistatykim stadioną, kad matytų tas vaikas, kad jis ateitų, pažiūrėkit tas pats krepšinis, ne, kur žaisdavo Plungė, Šilutė, sporto mokyklose. Mokyklose. Po to pasistatė arenas, pastatė valstybė arenas Europos čempionatų 2012 ir 2011 metų,
Kas nu, to? Žiūrėkit, kaip LKL'as pakilo. Renka, arena, tai, eina žmonės, nes tu turi stogą virš galvos. Bet kuriam sąlygas, dabar turi. Kažkam vaikui pasakyti ten 12-13 metų, jam išbėgti į Kauno Žalgirio ten areną ar Siemensą, ar Šiauliuose į Šiaulių areną, tai jam bus wow, čia experience'as, patirtis, kažkokie lūkesčiai sukelti, nemiegos tris dienas, kad pasakysi šeštadienį žaisti į savaitę nemiegos, o dabar kam... Ir išbėgti į LFF stadioną, LFF kur ką tik seniorai tai žaidė, ką tik Ronaldo žaidė. Prieš dvi dienas buvom ir... LFF... Ir Kalsbergą į porungtynių gėrim, bet prasme, ir tai dar neleidžia normaliai ir... atsigerti net už 10 minučių liepą. Žinai, tai LFF stadionų gali ką nustebinti. Svečius iš Anglijos, iš Portugalijos, nesako, oho, taip parti Ronaldo dar nesėdėjau. Jo. tai tik juos nu, tai per lygą gali prie trenerio atsisėsti ir girdėti, ką sako, tai va, čia vienintelį romantiką. Nu, čia tas pas, kai būdavo lygoje, disvalifikuoja trenerį ten už ką nors, ne, ir tada jisai sėdi, na, dar arčiau, negu ten suolo. Va, viršu sėdi ir tavęs viską nurodinė. Ir tada gali šalia jo prisėsti ir paklausyti, nu, kaip treneris. Tai tikrai. Grįžtant prie to stadiono, na, aš nežinau, jūs mane keikit, prakeikit, aš nežinau, bet aš prakeiktas tas stadionas yra, ar čia reiktų pasimt kunigą, ateiti reiktų, to šeškinės, nes čia nei rabinas, nei popas, nei išgelbės. Čia kažkokiais tais gal verbalais. Vyskupo ar kardinolų turim pasiimti ir kažką palaiminės čia. Po popiežius atvažiuos kažkada, nu, dar kartą atlieks, tai reikia jį atvežti prie to, kad jis peržiūrėtų. Būtent šito, bet, nes jisai futbolo fanas, tai jisai supras, jisai tik jis ir gali mūsų supras, kad iš tikrųjų čia atlaikytų mišės. Čia neplanuota, bet va, jūs va čia va peržiūrėtų, prasuksim. Aš sakau, čia mane dažniausiai kaip palaidų, kad nors paskaitai visi keikia, kad tu čia, na, tu tą stadioną, bet aš realiai vertinu situaciją. Nu, nebus čia šito stadiono artimiausių metų ir nebus tol, mano nuomonė, kol nenuspręs, kad turi būti tik tai stadionas su, na, privažiavimo infrastruktūra, su parkavimo infrastruktūra. Mes nepasistatysim už tokius kosminius pinigus, ten su visais muziejais, vaikų darželiais ir dar, nežinau, ką ir padaryti. Nu, nesąmonių yra čia. Stadionas turi būti ir turi būti kuo greičiausiai. O mes dabar kalbam viskas brangsta. Tai čia, žiūrėkit, 150. Tai dabar palaukit dar. O kas nors turi dabar tie Baltkepai ar Benkunskas 150 kišeniai? Ar turi? Tikrai neturi. O dabar kokios palūkanos yra? Skolinimuose. Jos vėl pakilo. Kur būdavo tik marža, ne, o nulinės ten palūkanos. Verslui kažkaip buvo. Tai dabar kiek centrinis bankas jau beveik vos ne 4% ir dar žada kelt. Tai paskaičiuokit metinės 4% palūkanos. Kiek dar prisideda prie 150 milijonų? Tai vėl reikės kelt tą kainą. Tai mes šiandien niekad nepasis... Aišku, konservatoriai pinigų turi. Pažiūrėkit, tarybų nariai vietoj čekučių, pažiūrėkit, po 20 tūkstančių, po 14 tūkstančių. Tai čia tai susimestų, man atrodo, tarybų nariai du stadionus pasistatytume. Tai va, tai sakau, tokia situacija yra, kad, na kol nesuvoksim, kad turi būti tik tai stadionas, kuris, na, tikrai galima pasistatyti gal net ir pigiau, tai tol nieko nebus, bet sakau, matau tendenciją, kad jo nebus dar ilgai, nes, na, viskas kainos kyla, pinigų daugiau niekas neduoda, iš Europos Sąjungos šitų fondų vėl negausi ir baikim bairius. Tai va, sakau, optimistiškai užbaigiu. Jo, optimistiškai, baikim šitą reikalą tikrai, nes, na, užteks, jau daug čia esam prikalbėję, bet dar kartelį taip viską apibendrinti tikrai labai teisinga, nes, na, neįmanoma turbūt kitaip reaguoti. Keliaukim į Europos vienus iš paskutinių jau turų. Negalima praleisti, pradėsim nuo Anglijos. Čia apie City jau daug nekalbėsim, jau viskas čia prikalbėta, tapo į Anglijos čempionais. Dabar vienintelės tokios rimtesnės intrigos Anglijoje, tai lieka, kas išliks Anglijos Premier lygoje. Ir čia labai labai svarbus bus trys mačai. Visų pirma, Evertono namuose mačas prieš Bournemouthą. Tuomet Lesterio mačas namuose prieš West Hamą ir tuomet Leeds'o taip pat namuose mačas prieš Tottenham'ą. Tai gal paspėliokim, vyrai, kas manot, kad iš tų trijų komandų viena tik tai gali išlikti, nes ir Tottenham'as, ir Bournemouth'as, West Hamas ir taip toliau jau aukščiau visi yra saugus. Viena iš tų trijų komandų, Evertonas, Lesteris ar Leeds'as, išliks lygoje. Kas jūsų nuomonė? Aš tik jau labiau vis tik už Evertoną, nes kaip be būtų, Lesteriui ir Leeds'am reikia laimėti. Reikia žudbūt laimėti. Lygiom sužais, Evertonas gali ir pralaimėti. Ta prasme, tai jie turi vadinkime tas startinės pozicijas geresnės ir jų labai žaidė irgi prieš komandą, kuri na, patyrusi tris pralaimėjimus, turim ne Bournemouthą. Ir manau, kad Evertonas turėtų likti. Aš irgi linkiu Evertono, nes tas yra. Namuose žaidė, užtenka lygiųjų, žaidė prieš komandą, na, su pralaimėjimais, kurie, na, Bournemouth, na, nieko nelėmė. Na, jau tenai, ar tu ten nei pirmin, nei atgal, tau visiškai neaišku. Na, aišku, West Ham irgi nieko nelėmė, bet, na, vis dėlto, sakau, Evertonas, aš, mano spėjimas toks.
Nu, aš tada, kad biškiai įdomiau būtų, tai sakysiu, kad Lesteris, tarkim, išliks. Lesteris man simpatizuoja kažkaip tą komandą, bet, na, ir Evertonas, aišku, su didžiulė istorija, daug, daug titulų, 9 Beros Anglios titulus čempionų laimė. Tai, na... O Evertonas buvo iškirtęs iš Premier lygos, nuodinkim, iš aukščiausio? Ne, iš Premier lygos, atrodo, tai ne. Kiek prasidėjo Premier lyga ir visada likė dar. Taip, taip, taip. Na, tai, aišku, sakau, istorinės komandos tas paslycas, žinom, kad irgi labai, labai smagi komanda, bet, nu, žodžiu, matysim, kaip vyks. Tas irgi tie kalneliai, ne, jo, tai čempionų lygos pusfinalį žaidžia, tai iškrenta ilgam iš Premier lygos, bet na, taip, ko nebūna. Matysim. Italija, ai, ne, gal Italija vėliau, keliaukim į Bundesliga, taip, taip, va čia rimčiausios kovos. Ir čia, aišku, turim jau seniai nematytą vaizdelį, tai yra, kad likus vienam turui iki čempionato pabaigos Dortmundo Borussia yra pirmoje vietoje. Faktas, kad Dortmundo Borussia reikia visgi pergalės šiame mače, nes lygiosios ir jeigu Bayernas savo mačą laimėtų, tuomet Bayernas taptų čempionu. Tarpusavio dvikovose geriau pasirodė Müncheno komanda, bet namuose Dortmundas žais su Mainzu, kuris patyrė net 4 pralaimėjimus iš eilės. Ir irgi nelabai dėl kažko turi kovoti, tai turbūt, kad po 11 metų Dortmundas daug šansų, kad sugrįš į viršūnę. Taip, arba Bayernas jau gerai padirbės su teisėjais. Ta patį atveš, kur su Bochumu teisėjau. Na tikrai, Dortmundas turi unikalų šansą, viskas jų rankose ir manau, kad jeigu dabar paleis tą galimybę, nežinau, vėl ten dešimtmetį, kokį reikia laukti. Na, mano manimu, viskas priklauso tik nuo jų, tai yra labai gerai, ten nereikia dairytis, kaip sužais Bayernas, tiesiog savo. Padaryk žaidimą, laimėk ir žinias. Čia tas ir dar namuose, žinom, koks palaikymas yra Dortmunde, tai ten, na, aš įsivaizduoju, kaip dabar ten visi stengiasi kokį nors bilietėlį gauti. Sunkumą nuo labai. Tai ten yra kažkas, ten, man atrodo, neįsivaizduojama, ir tikrai Dortmundas na, viską turi savo rankose, nu, sakau, labai gerai, kad namuose žaidžia, žaidžia su komanda, kurie, na, pralaimėjimas seka vienas po kito ir, na, tu turi skau, bet vėlgi psichologinė įtampa, aišku, slėgs Borusija, nes, na, tu turi šansą, tokį gerą šansą, bet, na, gali suklubt, gali kažkur, va, toks, na, aišku, neturi dukos vartuose, tai turi daugiau šansų laimėti Bundesliga. Tai, va, nežinau, bet, na, aš dar iš kitos pusės pažvelgsiu, kad jeigu Dortmundas laimės, tai vis dėlto, na, Bayernas galės sakyti, kad karma yra ji. Nu, taip, ji, nes, na, žiūrėkim, tas pats Bayernas, na, skandalai, skandaliukai, toks negražus sezonas, treneris atleisas, taip lygioj vietoj, su kuriuo buvo pasirašytas ilgalaikis kontraktas, kažkaip taip negražiai elgės ir tas visas negražumas toks, na, susideda į vieną, kad galbūt Dortmundas pagaliau ir nutrauks tą hegemoniją, nes, na, šiek tiek jau pasakysiu, na, jau pabodo, jau pabodo, kad, na, tiek metų karaliavo tiek vieni, visa Vokietija, beje, pykstant Bavarų, vis dėlto tai, na, turtingiausias kraštas, kuris, na, net svarstė apie tai, kad jeigu Škotija gaus nepriklausomybę ar Katalonija, tai ir jie atsiskirs nuo Vokietijos, nes kiek Vokietija, tai visi, na, pyksta ant to Bayerno, nes sako, na, tik kas nors sužaidžia, jie iš karto iš konkurentų pasiima savo tas futbolininkas. Ir kitas dar dalykas, na, pažiūrėkim, su tuo pačiu Lewandowskiu tai pasisveikinta buvo, kad, na, sakė, kas čia tas Lewandowskis, jo yra pasibaigė jau čia, tai gulainais kur nori, pažiūrėkit, kiek muždavo įvarčių Lewandowskis ir dabar Gnabry, man atrodo, Bundesliga rezultatyviausias, kiek 14, tai įvarčių. Tai, tai irgi tas rodiklis toks, kad, na, netgi kažkur viduje taip šiek tiek už Dortmundą, už Prūsiją. Ne, tai norisi, kad vis tiek pasikeistų šiek tiek tas jėgų balansas, nors jisai gal taip nepasikeis, nepasakysi, kad čia Dortmundas kitą sezoną ateis ir jau bus favoritai. Daugiau mažiau viskas liks taip pat, bet bent jau, na, šiek tiek tos to tokio visiško dominavimo nutraukimo. Kalbant apie dominavimus, tai Napolis sugrįžo Italijoje po 33 metų į viršūnę, bet greičiausiai Spalletti neliks komandoje, ten daug pretendentų užimti postą, gal net šį kartą nesigininsim labai, kitoje laidoje pažiūrėsim daugiau, gal bus daugiau jau aiškumo, bet Italijoje vėl tos visos nesąmonės su Juventusu duoda atima, muša, kaip ten sakoma, muša bėg, duoda imk, bet na, šitoje situacijoje jau man atrodo ir Juventus yra pasimetęs, kada čia jiem bėgt, kada čia jiem imt. Po bet kurio tūro, pasižiūrė lentelį, opa, jėzau, jau ten vėl apačia. Ir aš tik niekur... Labiausiai šokinėjantį per lentelio komandą, Juventus šio sezono. Na, žinai, kai minus 15, plus 15, minus 10, tai tu čia da, ir vienas rungtynės tiek neiškovosi, tai už tai ir šokinė. Aš tik niekur neradau informacijos, ar tai yra visiškai galutinis. Dar gali apskūs, dar gali. Nes realiai, bet kuriam sprendimui visą laikį yra tarptautinis sporto arbitražas. Bet čia dar gali. Dar va čia vėlgi nesaunimus. Dar ilgai žaisti.
ir... Italai dar žais iki birželio ten 6 ar 9 ar 4. Taip, jie dar likę dar tu turai. Tai iš tikrųjų, ir ką ir kalbėjom Italijoje, na, tu atrodo Juventusas, ne, žaidė, kai atėmė 15 taškų, jie pradėjo Italijoje prastai žaisti, bet pradėjo gerai žaisti Europos lygoje, ne, gražino 15 taškų, jau taip tada jau ramus, tada jau Europos lygą užmetė, kur buvo vienintelis šansas realiai patekti į Europą, ai, užmetė Europos lygą, tada pradėjo gerai žaisti Italijos čempionate, kad patekti į čempionų lygą. Ir dabar Ir ten, ir ten viską paleido, ir kai sužinojo, kad dar vėl minus 10 gauna, tai dar gavo, ir dar gavo minus 3. Dar 3. Bet žinai, na, aišku, ten ir ruduo kortelė, nežinau, ką jūs turėjote iš tą paliesčių temą, tik man klausimas, kodėl 10, nes taip tarsi žiūrėjo į lentelę. Tai faktas, kad žiūrėjo, aš čia garantuoju. Nes ten 61 Atalanta, ta 60 Roma, 61 Atalanta, tai yra, tau tarsi, tave numeta, bet dar palieka galimybę, dar kažkur iššok per... Nes dabar 5, žinai, nuimtum. Dar 5 nuimtum. Jums nieko nekeista. Tai aš daug, būkit laimingi, mes jums sušvelninom. Jo, nes jeigu minus 5 dabar nuo tų, tai jau toks, jo, visai Monza vis tiek neturėtų. Tai, dabar dar gali. Čia dar kabinkitės. Tai jeigu... Ne, bet jeigu būtų gražinė minus 15, tai būtų turėna vis tiek virš Monzos daugščiau. Vis tiek 7 vietoje, ar ne 10, ar 15, vis tiek lieka 7 vietoje pas jos. Jo, tai toks jausmas jo. Aš daug, būkit laimingi, mes sumažinom tą bausmą. Dar leido kabintis. Laimėk prieš Empolį, laimėk prieš Milaną kitam turė ir gali dar patekti į čempionų lygą, bet pats nelaimėjai ir tavo problemų, žinai, vos ne... Nu, bet žodžiu. Nesąmonė, visiška. O kalbant apie ketvirtuką, aišku, kuris labai svarbus, tai čia Lazio turi labai jau gerus šansus, dabar dar šiame turė žaisti su Cremonese, tai manau, kad čia pergalė ir jau... Privalo nepaleisti. Taip, ir jau bus garantavę. Na, šiaip, jie ir šiaip savo jau garantavo poziciją, bet jie čia dar gali ir tą antrą vietą užsitvirtinti, kas, na, vis tiek Lazio yra, nes jie jau 7 taškais lenkia Atalantą, tai jau, aišku, čia Iš esmės turbūt galima sakyti, kad Milanas yra vienintelis dar toksai interas dar irgi kaip ir nesu. Apie Lazio dar ir turėsim čempionų lygoje Lietuvį. Jo, turėsim. Marius Adomonis, jisai nu, jeigu liks. Pastovi registruojamas, taip, jeigu liks 26 metų vartininkas, na, mažai apie jį kalbam, buvo kviestas į rinktinę vienu metu, nes na, jis, na, negauna visiškai žais, bet va, registruojamas rungtynėms Italijoje, žiūrėjo, gal ir čempionų lygoje registruos. Jo, Italijoje reikia paminėti, kad taurė laimėjo Interas prieš Fiorentiną, rezultatų 2-1, abu įvarčius įmušė Lautaro Martinesas, gražus, geri įvarčiai, nors Fiorentina pirmavo, bet Interas visgi pergalė išsikrapštė, tai matom, kad... Kol kas Interui tikrai geras sezonas, aišku, Italijoje čempionate ten jau nieko labai nenuveiksi, ar ten antras ar trečias liksi, dabar svarbu užsitikrinti tą čempionų lygos poziciją. Na ir aišku, dar laukia čempionų lygos finalas, kur kaip ir daug kartų kalbėjom, visko nutinka. Ispanijoje pastaruoju metu Barsa gauna nuo visų, gavo nuo Sociedado savaitės viduryje, dabar pralaimėjo, praeitą savaitę dabar savaitės viduryje pralaimėjo ir Valladolidui. Tai du pralaimėjimai išėlės, bet aišku, ten jau, kai užsitikrino tą čempionų titulą, jau niekas jiems nelabai ir gresia. Ir čia tokių įdomybių labai ir nėra. Pora turų lieka, Real Sociedadas beveik saugus, kad irgi užsitikrins ketvirtą poziciją. Iškritimo zonoje yra ten Celta, Almerija, Getafe, Kadizas, Valladolidas. Dar tas pats Espanjolas ten teorinių vilčių turi, tai čia tikrai vat, bus... Įdomi. Espanjolas turi 35 taškus, o ne 3 komandos 38. Su Atletico, ne iš 0-3, 3-3 ten. Tai gal dabar ant tos bangos bent savo taškus susirinks. Espanjolas per 2 turus 4 taškus surinko, tai atgyjo viltys, bet dėl išlikimo čia bus irgi įdomių kovų. Tai tiek turbūt keliaukim į mūsų paskutinę rubriką, kalbant apie korteles. Baltą kortelę aš savo duosiu Dovidui Lastauskui, treneriui Marijampolės Sūduvos, kuris įveikė čia Buriną, savo, kaip sakant, tokį, na, herojų turbūt vis tiek į Marijampolę atvežęs buvo titulus. Čia Burinas tikrai Lastauskui pagarba už tai, ką daro su komanda. Žinom, koks sunkus laikas, bet labai smagu matyti, kad va štai 4 taškus sugeba Sūduvos toks jaunas treneris. Labai smagu paklausyti visą laiką ir konferencijų, taip ščirai nuo širdžiai kalba, ką galvoja, tą pasako, tai labai labai smagu, tai sėkmės. Dovidui tolimesnėje trenerio karjeroje labai smagu, kad Lietuvoje tie jauni treneriai vat, pagaliau bent kažkur sunkioje aplinkoje, okei, nesu didžiuliu biudžetu ir taip toliau čia juokavau net po to mačo, kad turbūt Žalgirio premijos klausimas tos kalėdinės gal buvo didesnis nei Sūduvos visas biudžetas, bet na, kaip sakant, ne pinigai žaidžia, o futbolininkai aikštėje.
Aš nuo Lietuvos toli nepabėgsiu ir baltą kortelę skirsiu Šiaulių fanams ir galiams visai bendruomenį. Tikrai įspūdingą eiseną padarė ir va čia yra futbolo kultūra, va čia va to ir norim, kad na, būtų ta futbolo rungtynės pas tave mieste, tai yra na, šventė visą dieną. Ne tik, kad atėjai prieš pat švilpuką ir išėjai iškart po švilpuko, bet tu va, eisina su komandos draugais, su tėvais, visa bendruomenė, su kaimynais. Aš esu, kad vaikystėje žaisdavai Lytaus Dainavos stadione. Bet tą patį norėjau tai pridurti. Žaidžia ten, na, ten, aš 76 pradėjau, tai 76 su ten 75 antra komanda, 75 pirma komanda su skaitu. Nu ir vienas žodžiu, kad per keturis gimimo metus, tai su visos komandos viena po kito žaidžia. Pilnos tribūnos būdavo. Nes visi ateidavo, klasiokai, kaimynai ir taip toliau ir panašiai. Tai, tai va, fantastiškas toks jausmas, tai tikrai Šiaulių, visai tai futbolo bendruomeniai už tą, bet ir aš šiek tiek pasinaudosiu, žinokit, dar tarnybinę padėtim, bet važiuodamas, sugalvojau, dar vieną noriu baltą kortelę duoti. Šauk. Ketvirtadienį mus paliko Tina Turner, tokia garsi dainininkė, viena garsiausių to laikmečio dainininkė ir aš tik prisimenu. Simply the best. Būtent, ir kaip tik radio stotis paleido šitą dainą, aš prisimenu, kad nai, nėra taip plačiai naudojama, kai ten Queen'u We Have a Champions, bet irgi gan plačiai naudojame sporte, futbole. Ir man iš karto prieš akištą daina, kai buvo legendinio Franco Baresi atsisveikinimas, kuris visą karjerą pražydė Milano klube ir jo atsisveikinimas ant Siro stadione ir taip užgesta šviesos ir taip lazeriais Grazie Franco ir tada visų garsų Tina Turner daina šitą Simply the Best. Tada šviesos susidega ir Franco Baresi stovi ir nas, žmogus metus jau kiek 41, jeigu neklystu, jisai baigė. Ir pasikūkčiojodamas verkė. O čia 97 metai vyragi negalėjo rodyti ašarų tada tuo metu. Tai supranti, kas yra futbolas, ką jis reiškia žmonių gyvenime. Tai viskau, balta kortelė dar ir anapiliniškai liausiai didininkai, kurios daina vat, na, nemažai futbolininkų irgi lydėjo gyvenimą. Ja, nu, aš savo balto kortelę skiriu gal viduje ašarom pritvinusiam Vinicijui Juniorui už tą jo kovą irgi kitame frontinė aikštėje ir pagaliau lygtai sureagavo ir policija, ir federacija, jau suimti 7 Valencijos gerbėjai, tai yra vėlgi tokio žmogaus atkaklumas, ne, ir noras galbūt pasirinkti tą sunkų kelią, nes aš sunku įsivaizduoti, kaip galima žaisti, kaip galima treniruotis ir žinot, kad tu žaisi prie tribūnų, kurios tave engs, tyčios, įžemins, šaipysis ir paprasčiausiai sako, aš vis tiek kovosiu. Ir ta kova dabar perina į kitą lygmenį ir, na, kaip minėjau, tie 7 Valencijos gerbėjai suimti ir manau, kad ten įsisuks ta karuselė, kur atsakomybė privalėsi. Nešt, ne už savo elgesį, už savo nepagarbą sportininkam, už žeminimus ir taip toliau, tai iš tikrųjų norisi, kad visuose frontuose išsivalytų viskas ir matytume ir Lietuvoje va, tą šventę kiekvieną savaitgalį, kad jinai nepereiktų vėliau į kažkokius tai panašius elgesio na, standartus, kurie jeigu liktų, pavyzdžiui, Ispanijos atveju, Prancūzijos, ten kitų šalių, ateis laikas, kada persikels ir pas mus, nes tų legionierių daug pas mus irgi yra rasistinių, prisiminkime Kauno Žalgirio, jeigu neklystų rungtynės dabar taip greit nesiminsiu su kuo. Ir yra pas mus tų niuansų. Transinvesto puolėjas. Pas mus daugiau tarpusavį. Transinvesto puolėjas irgi iš tie buvo, na, jo atžvilgiu nepagrebelgiamasi. Tai vat norisi, kad visa tai... Ypač tai banda, kai pagauna tą jausmą. Apie ką kalba, tai pas mus dalėtų, tai būtų nėra ir gali, nėra tos masės. Tai vat būtent norėjau, pavyzdžiui, Marijampolėje, ne, dar kai senam stadione žaisdavo, tai ko ten neišgirsdavo, tik, tai to ten! Dar tokie da. Tai va, tai kiek tų žiūrovų, ne, yra, o kai čia tu žaidi Valencijoje, ne, ten kiek ten, susirungtynėse buvo, bent 50, tai tikrai buvo, ne, nu tai, kai tau, oi, Vinicius, kiek jie metų, dar visiškas jaunuolis, ne, palyginus, ar tu gauni tokį galt, tai matom, kad jau baigėsi kantrybė ir jūs tiesiai šviesiai pasakė, šitą lygą priklauso rasistam. Jau neiškinti jaunas futbolininkas. Tai va, tai norisi, kad paprasčiausiai tokių dalykų neliktų nieko ir jeigu ten pradės valytis, na, tai yra pavyzdys ir kitom šalim, kad su to galima tvarkytis. Na, aš tęsiant temą, tai aš Javierui Tebasui duosiu savo raudono kortelę, tai yra La Ligos prezidentui, kuris ten visiškų nesąmonių prirašė, ten bandydamas kažkaip tai glaistyti visą konfliktą, ten kalbėjo apie tai, kad Vini Junioras ten kažkokiuose susitikimuose su juo nesudalyvavo, ne va, tai būtų labai padėję kažkokį kovai prieš rasizmą. Vini Junioras parašė, kad nesitu man draugas, su kuriuo man reikėtų gerti kažkur kavos ir šnekėti apie rasizmą, aš noriu iš tavęs konkrečių sprendimų ir bausmių tiem, kas jų nusipelno, galų gale ten buvo parašymai tokie
Tebaso irgi oficialioje socialinėme savo tinkle, kad na, čia tik tai 9 kartus šiemet tokie įvykiai įvyko, ką reiškia tik tai, na, čia yra gerokai, visais 9 kartais dar kartą galim pakartoti, kad per daug ir na, tokie kažkokie pasiteisinimai, kuriuos man labai teisingai parašė Rio Ferdinandas, kuris tuos visus pasiteisinimus irgi pas save surašė ir parašė, kad po tokių nesąmonių, po tokių blevizgų, tai tiesiog turėtum pasirašyti atleidimo savo lapelį pats ir išeiti, nes na, prezidentui turėtum ginti savo vieną iš didžiausių lygo žvaigždžių, tu kalbi, kad norim, mes turėtum Mbappé, čia atsivešim taip toliau, tai koks tau Mbappé pas tave važiuosi, jeigu pas tave lygoj, va, tokie debilai kažkokie tai nesąmonės daro. Ir dar tu, kas blogiausia, tie Valencijos ir gali, tu pasižiūri, ten jauni žmonės su vaikais atėja ir jie riekauja, filmuoja vienas kitą ir jiems čia vos ne vakaro, nežinau, kažkokia pošmena, Nu, debilizmas visiškas ir tie ispanai šiaip kažkokia ataušia pastaruoju metu. Jiems ten Rusija, va, Barcelona, Rusija ten dėkoja. Tai, va, tai aš dabar perėsiu irgi prie raudonos kortelės. Jie ten iš vis, jiems karas neegzistuoja, atrodo, jie ten ne jų problemas, jie kažkur ten gyvena. Nu, kai kuriuos žingsniuose palaiko, žiūrėkit, na, ir transliacijose Ukrainos vėliavą. Bet atrodo, va, vėliavukė užsidėti ir viskas. Ir dabar aš jau praeitą savaitę kažkaip, nu, bet dar galvoju, gal čia aš kažko, vis tiek jau metai daro savo galvoju, gal kažko neįžiūriu, bet po to net nusifotografavau. Spanijos čempionato rungtynės praėjo su turo, ką aš matau, lyg, žiūriu kirilėse kažkas rašo, lyga stavak, o, taškas ru. O, palaukit, nu tikrai taškas ru. Kita kadra persuku, lūčiai VIP servis, lyga stavak. Fantastika. Tai ispanų la lyga reklamuoja rungtynėse ruskių lažybų bendrovė. Tai dėl to Barsą dėkoja ten irgi. Ir tada Barsą, ir aš tada praeitą savaitę kažkaip susilaikiau nuo tos raudonos kortelės, žiūriu Barsą, Sergio Roberto su Baldė, pastatyti. Taip. Pastatyti, kai ant po juokos ir jie dėkoja, sako, ten su lyga lygtais nebuvo suderinta, bet na, ta Barsą tai kainai čia irgi, kiek jau ten gavo aš tų pinigų, iš tų ruskių ten, gal sumaišė, rublius su eurais ir taip toliau, čia man irgi tai labai gerai sureagavo ar Donesko Šaktarius ir Kievo Dinamo, ir sudėjo vaizdus su sprogdintų stadionų, žuvusių žmonių, kenčičių žmonių ir sako, jūs dėkoja, tai Man atrodo, Kievo Dinamo gerai parašė, tai pasiprašykit į Rusijos čempionatą, sako. Tai būtų geriau ten už kokį, na, šitą Belgorodo komandą ten, kur jau kartais taip, na, pasistengia nukristi. Atvažiuokit ir pasižiūrėkit, tai vasku, man irgi raudona kortelė, na, nežinau, net ir Ispanijos lygai ir Barcelonai, nes, na, ten tie futbolininkai gal patys net nekaltiem, ką pasakė ten ir viskas ten jiem, o žinai, kai ten... Jaunėlį tokį 18 metų, jis ten gal iš vis dar ne ar Rusija, ar Baltarusija, ar Tadžikistanas jiem ten vienodai, ar Antarktidos pingvinai, tai jie ten nelabai gal ir skiria, bet... Bet yra žmonės, kas tą paprašo padaryti ir to, ir kas dar už tai pasiima, tai... Taip, va, tai irgi raudona kortelė už tai kažkaip... Aš savo raudoną buvau užsiminęs, tai trumpai dar pakartosiu, tai yra, na, jau ten visai Juventuso situacija, tai yra man sunku suvokti, kaip taip įmanoma, kad savo aukščiausiam divizione iš komandos atėmė 15 taškų pridėdė, jau jie ruošėsi vėl čempionų lygai, vėl atėmė, tai dabar gal konferencijų lyga, gal iš vis bus be turnyro, na, tokie man neiškumai tikrai aukščiausiam lygiai labai labai stebino ir sunku suprasti, kas ten vyksta, bet... Raudona kortelė duodu už tą chaosą šalia Juventus. Dėdėsi su žaidėjo, ateik pas mus į Turiną. Tai, kur žaisit? O kurių žaisit? Tai priklausys, kiek čia tų taškų nuims. Šiandien čempionų lygoje sąlygos tokios. Kitą dieną, oi, nepyk, sąlygos tokios. Aš noriu pratęs kontraktą. Tris kontraktus pasirašinėjai. Vlachovičius ar dar kas dažnai. Europos lyga konferencijų. Pratėsim kontraktą. O kur mes žaisim? Čia situacija tikrai. Geriausia buvo man tada labai tokie tikslus. Buvo Mourinho žodžiai, kai sako, jūs tikrai žinot, kad mes ketvirtoj dabar vietoj. Paskui taip ir atsitiko, kad krito Roma, bet dabar vėl aplenkė, tai Roma irgi su Juventusu lenktyniauja, kaip žinai, kaip tuose Drago lenktynėse, kur paspaudė tą mygtuką, kur įpučia. Nulėki, įputimas baigėsi, vėl grįžti atgal, kur buvai. Jo, tai net palinkėsim Italijai irgi šiek tiek tvarkos, daugiau įsipūsti į savo lentelę turnyrinę, kad biškiai aiškumo būtų, o visiems kitiems palinkėsim gražaus savaitgalio, geras oras, eikite į lietuvišką futbolą, tikrai jisai yra įdomus, stebėkite ir mūsų laidas ir susigirdėsim kitą savaitę. Iki. Viso geriausio. Ačiū, kad žiūrėt. Iki. Top sport. Kazino lošimo automatai. Top sport. Lazivas. Top sport. Stalo lošivai. Top sport. Ruletė. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.